Sveiki, mėlyjei, prisijungę prie mūsų į šitą jaukų kambariuką. Džiaugiamės, kad esat kartu. Aš esu Laurynas Jacevičius, apologetika.lt kanalo kūrėjas. Šito formato pokalbiai pasirodo ne tik šitame kanale, bet juos galima išgirsti ir XFM radijos stoties eteryje. Šiandien kalbėsimės apie destruktyvius kultus. Mat 1978 metais, lapkričio 18 dieną, Pietų Amerikos Gajanos džiunglėse įkurtoje Jimo Jonso uždarėjo bendruomenė, savo gyvybę atėmė daugiau negu 900 žmonių, keli šimtai šių vaikai. Lyderis Jonesas nusišovė tą pačią dieną. Internete lengvai prieinamoje mirties juostoje, angliškai death tape, aukoms Jonesas sako paskutinius žodžius. Mes nenusižudėme, mes atlikome revoliucinį veiksmą, protestuodami prieš nežmoniškas pasaulio sąlygas. Lapkričio 18 bus šito įvykio metinės, jau išeina 43-osios. 43, jo. 2018 buvo 40, tai 43. Čia kitas žmogus, kuris dabar drįso įgišti savo trigrašį, yra Emilis Jakštys, iš kurio straipsnio ir pacitavau šitą ištrauką, kadangi Emilis domisi destruktyviais kultais, apie kuriuos dabar ir kalbėsime, sėdami juos su minėtomis metinėmis. Jonestown'o, kitaip vadinamomis, tai sveikas, Emili, ačiū, kad sutikai. Sveikas, sveikas, Laurynai. Čia kažkur, nežinau, kurioje šitoje yra noj pusėj, jeigu žiūrite YouTube vaizdo įrašą, galėsite pamatyti ir mūsų nuorodą į mūsų pirmą pokalbį su Emiliu. Mes kalbėjome ten apie parapsichologiją ir krikščionybę. Emilis šiaip yra Vilniaus universiteto istorijos fakulteto alumnas, taip įmantriai sakant, istorijos magistras, besidomintis naujaisiais religiniais judėjimais, destruktyviais kultais ir panašiai. Ir jo straipsnių seriją galima rasti būtent šitą temą, destruktyvių kultų temą, nagrinėjant konkrečiai vieną Nexium atvejį, apie kurį mes šiandien irgi šiek tiek pakalbėsime bernardinai.lt portale. Taip pat jo straipsnių yra ir lrt.lt, bet visas nuorodas galėsite atrasti po šituo vaizdo įrašu. Tai sėdami, kaip minėjau, mūsų šitą pokalbį su artėjančiomis Jonestown'o metinėmis, 43-omis, jeigu jau sugebėjome būdų suskaičiuoti teisingai, būdami humanitarai, tai bandysim pakalbėti apie tos destruktyvius kultus, taip pat apie sektas galbūt, kuo tai skiriasi nuo vadinamos įprastos religinės konfesijos, kuo destruktyvus religiniai kultai pasižymi, nebūtinai religiniai, atsiprašau, bet destruktyvus kultai pasižymi ir vilsimės, kad iš to galėsim išpešti kokios nors naudos, netgi pakalbėti apie tam tikrus praktinius dalykus, kaip būtų galima galbūt išvengti į įsitraukimo juos, bet tikriausiai jau užteks iš manęs ir galėsi tu, Emili, daugiau papasakot apie tai, bet gal pradėkim nuo to, kodėl ta Jonestown'o tragedija, apie kurią aš jau šiek tiek kalbėjau, yra tokia svarbi. Na, paprasčiausias atsakymas būtų toks, kad 1978 lapkričio 18, kaip ir minėjai, nusižudė arba savo gyvybę atėmė daugiau kaip 900 žmonių. Tai svarbu tuo, jog tai iš tikrųjų yra tikri žmonės, su tikrais DNR, tikrais asmens kodais, tikrom širdim. Ir jie atėmė savo gyvybę. Aišku, iškyla klausimas, ar jie atėmė savo gyvybę, ar buvo priversti atimti savo gyvybę. Šitą galėsim galbūt irgi išsamiau patyrinėti. Tai svarbu tai prisiminti, dėl to, kad dažnai žiniasklaida pateikia šį Jonestown'o tragedijos įvykį per daug sensacingai, fokusuodamasi tik į Jimo Jones'o kaip tokio blogio, beveik tokio kaip ir demoniško, galbūt net personažo veikėjo įvaizdį, aukas palikdami nuo šalyje. Jau kas žiūrima kaip į praplautų smegenų lavonus. Manau, kad komerciniais tikslais, siekdami populiarumo, didesnių peržiūrų, reaktyvumo iš skaitytojų, nuolat kelia nuotraukas, kuriuose šios aukos yra pavaizduotos jau žuvusios. Tai yra panoraminės nuotraukas iš Jonestown'o tokio kaip ir miestelio, kuriame jie buvo įsikūrę. Tai čia vienas dalykas, kuris, mano akimis, jau tai yra stiprus ir rimtas argumentas vien apie tai kalbėti. Tai yra humanizuoti aukas ir parodyti jas kaip žmonės, o ne kaip mes įsivaizduojam dažnai sektantus. Tai yra tokius kažkokius pusiau robotus, pusiau neturinčius savo laisvos valios, tampamus iš virvučių ir panašiai. Kitas svarbus dalykas, kodėl apie tai verta kalbėti,
Nes Jonestownas yra resursiškas pažinimo šaltinis, padedantis suprasti ir pačio destruktyvaus kulto veikimo principus, tikslus ir specifiką. Mes nagrinėdami Jonestowną galime pamatyti paralelės ir kitose bendruomenėse, netgi ne tik bendruomenėse, bet ir kasdienybėje. Tai yra ir klausimas apie šiuolaikinę galbūt ir lyderystę ir kaip atpažinti, pavyzdžiui, lyderį, kuris yra tiesiog destruktyvus arba nekonstruktyvus. Aišku, reikia dar paminėti, kad Jonestowno atvejis yra kraštutinis ir čia nereikėtų svaigti arba fantazuoti ir įsivelti kažkokias paranojiškas mintis, kad dabar, jeigu mes apie tai kalbam, tai mes čia gazinam žmonės, kad visi, kas kažkur įsitraukia, tas susilauks baigties, kokio susilaukia Jonestowno žmonės. Tai yra kraštutinis atvejis ir tokių atvejų laimiai nepasitaiko kiekvienais metais, bet tokia tikrovė mus lydi. Kita vertus, reikia prisiminti, kad 20-as amžius nusėtas yra tokių atvejų. Antrasis pasaulinis karas ir galima paminėti ir holokaustą, nusinešė kur kas didesnis skaičius gyvybių. Dėl šios priežasties Jonestownas gali būti, mano akimis, ir toksai Lietuvai kol kas nelabai pažįstamas atvejis, padedantis kalbėti apskritai apie kodėl vieni lyderiai priveda kitų žmonių gyvenimus prie savižudybės, arba ne prie savižudybės, bet nužudimo. Ne? Tai yra atvejis, kuris leidžia kalbėti apskritai, ką reiškia netekti artimojo žmogaus. Ką reiškia paklusti žmogui, kuris turi savo autoritarinę, sakyčiau, arba net totalitarinę agendą, arba čia lietuviškai, kaip čia būtų, tvarkaraštį, ar čia, tikslų sąrašą, paklusti tokiam žmogui, nors esi vedamas visiškai kitų idėjų. Čia konkrečiai kalbu apie tai, kad Jonestowno žmonės važiavo į Jonestowną ir kūrė ten bendruomenę, visiškai net nenutokdami, kas įvyks. Tai va, tai šitie du dalykai, aš manau, tai yra humanizuoti aukas ir kalbėti, pasitelkiant iš Jonestowną, kaip resursišką pažinimo šaltinį. Ir bandyti pateikti kitokį alternatyvų vaizdą, negu pateikia šiuolaikinė žiniasklaida. Tai papasakok truputį apie tą Jimą Jonesą patį ir tą jo judėjimą, kurį tu pats įvardini destruktyvių kultų, po to eisim prie konkrečiai šitos savokos destruktyvus kultas, ką tai reiškia, bet žmonėm yra įdomu, tikriausiai tie, kurie nėra skaitę tavo straipsnio, tie, kurie nėra gali paskaityti, susipažinti, galbūt yra kažkur girdėję. Na, aš aišku, kaip tu sakai, Lietuvoje tai nebuvo kažkoks įvykis, kuris būtų žinomas ir girdimas, Amerikoje jau visiškai yra kitai. Tai trumpai, jeigu gali papasakok, kas įvyko tame Jonestowne. Jonestownas buvo Jimo Jonesio, sakyčiau, toks agrokultūrinis projektas. Čia reikia iš karto pasakyti, kad Jonestownas yra paskutinis etapas visoje Jimo Jonesio veikloje. Tai parodo, kad destruktyvūs kultai radikalizuojasi palaipsniui. Jimas Jonesas pradėjo savo veiklą kaip dvasininkas, kaip pastorius, ir pradėjo savo veiklą sėkmininkiškoje bažnyčioje, 60-metyje. Daugelį metų jis nebuvo socialistu, kokiu tapo vėliau. Ir Jonestowno projektas žymi jo krypti link kitų idėjų nesusijusių su religingumu. Kas buvo Jimas Jonesas? Jimas Jonesas buvo, pirmiausia, aišku, jisai gimė ir buvo mažas berniukas, kuris turėjo savo gyvenimą. Mes šitą žinome apie jo pradžią ir žinome, kad jis jau nuo ankstyvos vaikystės pasižymėjo keistais polinkiais. Yra kalbama ir aš manau, kad tai yra patvirtinta, kad jisai iš esmės žudė gyvūnėlius, rengė laidotuves jiem. Kai visi vaikai žaisdavo sportinius žaidimus arba šiaip peždavosi, jisai dažniausiai stengdavosi nesusitepti ir skirti dėmesio, kitaip sakant, nesusitepti, tai reiškia atsiriboti nuo tų veiklų ir didesnį dėmesį susitelkti į knygas ir į oratorystę.
Čia reikia pasakyti, kad jau nuo ankstyvo amžiaus pasirodo Jimo Jones'o kaip oratoriaus. Ir galbūt net galima pritemti, o galbūt ir išvelgti, čia yra labai diskusinės klausimas, manipuliatoriaus. Tai yra manipuliuoti žodžiu. Nes jo Timo Reiter, mano parašytoje biografijoje, galima perskaityti, kaip Jimas Jonesas tiesiog, na, iš esmės manipuliuodavo netgi savo kiemo draugais, juos sutelkdamas į jo tikslus atitinkantį planą. Na, mes suorganizuokime vieną ar kitokį žaidimą ir jisai juos visus įterpia nepaklūsta nusistovėjusiams normoms, o sukuria savo koncepciją ir joje žaidžia su kitais vaikais. Galima sakyti, kad jis žaidžia ir su kitais žmonėmis. Tai yra, patys vaikai yra ne jo žaidimo partneriai, o žaidimo, na, galima sakyti, net galbūt mokiniai. Jimas Jonesas iš tikrųjų mokėjo žmonės įtikinti ir palenkti link savo pusės. Na va, šitie dalykai yra žinomi apie jo vaikystę. Mes, Jeffas Gwynnas, vienas kitas autorius, kuris tyrinėjo šitą atvejį ir parašė knygą apie Jonesoną, pažymi tai, kad Jimas Jonesas ko gero visą laiką siekė galios. Jam buvo ypatingai svarbu valdyti žmonės. Ir šitą galios troškulį jis ankstyvajame savo gyvenimo etape atrado būtent bažnyčioje, kurioje matydavo dvasininkus, gebančius pajungti žmonės per pamokslus. Nėra visai aišku, kas iš tikrųjų idėjiškai rūpėjo Jimui Jonesui. Jis galbūt, na, diskusinis klausimas, ar jis apskritai tikėjo Dievu. Daug kartų jisai kalbėjo apie Dievą, kartais vadindamas save patį Dievu. Bet iš tikrųjų aš manau, kad čia dar galima ir jo asmenį apibūdinti tokio psichoistoriko Roberto Džėjaus Liftono įžvalgą, kad žmoguje gali egzistuoti dvi tapatybės arba du sluoksniai, kurie vienas kitam prieštarauja. Tai kad žmogus gali būti ir nuoširdus, ir melagis. Tai yra, arba, na, savai žodžiais galiu pasakyti, ir šarlatanas gali sakyti teisybę ir jie tikėti. Tai mano manimu, tai yra nelabai, aš kiek žinau, įrodyta, bet man atrodo, kad Jimas Jonesas iš dalies nuoširdžiai tikėjo tuo, ką kalbėjo, tačiau be viso ko jam svarbiausia buvo pati valdžia ir galybė. Jo sūnus, Stefanas Jonesas, kuris išgyveno Jonestowną, kuris pabėgo iš Jonestowno, atsimena jį kaip ypatingą dramų kūrėją, įvairių schemų paišytoje. Na, pavyzdžiui, Stefanas Jonesas, jo sūnus, iš esmės buvo smalsus vaikas ir mėgo išeiti į kiemą ir kažkur darytis, o jo tėvai nenorėjo, kad jisai susižeistų, todėl Jimas Jonesas apsirengė kažkokią ten pabaisą, boogeyman, tai yra verčiame, ir išgazino vaiką, ir paskui primokė, kad tu negali ten eiti už tam tikros ribos. Čia galima išvelgti Jimo Jones'o polėkį į išorę kaip į priešą. Ir šitą galbūt reikėtų dabar akcentuoti išorę kaip į priešą, nes Jonestowno tragedijos įvykiai būtent labai tampriai su tuo susiję. Kai jau kalbėsim apie tai, kas įvyko lapkričio 18, Jimo Jones'o išorės kaip priešo motyvas gali būti, kad bus pagrindinis akceleratorius galutiniame privedime prie nusinuodėjimo. Galbūt paskui pasakysiu, kodėl. Tai va, Jimas Jonesas, jisai buvo vėlgi, kaip ir daugelis destruktyvių kultų lyderių, pasižymėjo narcisiškumu. Tai yra labai dideliu noru, kad jis būtų adoruojamas, kad juo gerėtųsi, kad jo klausytų, jam paklustų. Vėlyvavime savo gyvenimo etape, 8-ame dešimtmetyje, nuo kokių, nežinau, galbūt, nuo kada buvo įsteigtas Jonestownas, tai nuo 74-ų, jis dar veikė 4 metus, kol įvyko galutinė tragedija. Jimas Jonesas bet kokį suabejojimą juo, pasitraukimą iš jo bendruomenės priėmė kaip išdavystę. Tai yra labai stipri radikalizacija. Radikalizacija tokia galima vadinti net galbūt autoritarinę asmenybę. Na va,
Dar tu jį gali, Vili, pasakyk, tu dabar išvardinai labai daug jo bruožų ir aš šiek tiek apie jo vaikystę minėjai po to, kad jis buvo pastorius bendruomenės vienos. Ir kaip tada įvyko tas šuolis nuo buvimo, sakykim, pastoriumi, kažkokios religinės bendruomenės, ne vadovo evangelinės, prie savo bendruomenės sukūrimo, kai tu irgi minėjai, kad jo tas santykis su krikščioniškojo tikėjimu tai buvo komplikuotas, nes irgi, kai skaičiau tavo straipsnės, jis ir save dievo vadino ir nu, tikrai nesilaikė, vadinkim taip, tokių krikščioniškus ortodoksijos įsitikinimų tradicinių, sukūrė savo tada tą bendruomenę, kuri ir privedė prie tų Johnstown įvykių ir aš manau tie, kurie dabar klausosi ir žiūri, nori sužino, kas čia tiksliai buvo iš vis, nes kol kas dar tik abstrakčiai apie tai kalbam, su tuo vienu tokiu išskirtiniu įvykiu, ne, kad kuo tai pasibaigė, kad tai pasibaigė savižudybė, bet Jonesas, tokia asmenybė, turėjęs tokią vaikystę, buvęs pastoriumi, po to įkūrė savo bendruomenę. Kas tai per bendruomenė ir ką jie galiausiai daro? Na, reikia galbūt pasakyti, kad Jimas Jonesas įkūrė ir pradeda nuo pastoriavimo ir nuo savo bendruomenės. Ir, bet mano akimis jis tai darė tik tai dėl vienos priežasties, tai yra dėl didesnės galios kontrolės. Kada įvyksta šuolis, sunku pasakyti dėl to, kad Jimo Jones'o pasaulėvoka yra ypatingai eklektiška ir jis ėmė maišyti praktiškai viską, nuo kokio, sakyčiau, gal 6-7 dešimtmečio. Tai yra, žavėjosi jis visais ir marksizmu, ir leninizmu, ir Adolfu Hitleriu, ir Mahatma Gandhi, kas, nu, iš esmės yra visiška priešingybė, sakykime, nu, idėjiškai, arba ne priešingybė, bet visiškai nepanašu. Šuolis įvyksta, aš konkrečios datos tai tikrai net negalėčiau pasakyti, bet aš galėčiau pasakyti, kas tikrai keičia Jimą Jonesą, tai amfetamino vartojimas. Amfetaminas jam padėjo dirbti nesveiką valandų skaičių, tačiau kita vertus amfetaminas jam sukėlė paranoją. Tai yra nuolatinį manimą, kad jis yra savo priešų taikiklyje, kad kažkas jam pavydė ar jam kenkia. Tai amfetaminų vartojimas išskiriamas kaip toks labai, labai rimtas jo radikalizavimusi išraiška. Kitas šuolis tai jo susidomėjimas socializmu. Jimas Jonesas susidomė socializmu. Kodėl? Mano supratimu, nes jis visą gyvenimą patyrė rasinę nelygybę, pats patyrė diskriminaciją, kadangi, kaip minėjau, buvo šiek tiek kitoks vaikas, nemėgo įprastų savo aplinkoje vaikams būdingų žaidimų ir taip toliau, išsiskyrė ir galbūt tokių savo pedantiškumų ir noru skirti dėmesį kitiem dalykam neįprasta visiem vaikam. Todėl jisai turėjo keistą ir ypatingą, gal net sakyčiau, jautrumą jo dodžiams ir apskritai socialiai pažeidžiamom grupė. Tai čia irgi reikia suprasti galbūt ir šiek tiek istorinio konteksto, kad jo dodžiai 6-7-8 dešimtmetyje vis dar buvo suvokiama kaip, na, nu, pažeidžiama grupė Jungtinės Amerikos valstijose ir daug kas patyrė ir skurdą, ir diskriminaciją, jų rasės atžvilgių ir šankstinę nuostatą. Ir Jimas Jonesas visą laiką norėjo padėti žmonėm. Iš esmės dėl to grįžtų prie tai, ką minėjau, kad lyderis, destruktyvus lyderis gali būti prieštaringas savyje. Jis gali ir norėti padėti, bet ir norėti pakenkti. Ir mano akimis Jimo Jones'o atvejis tai ir parodo. Gerai, dabar grįžtam prie tos bendruomenės, ne, pačios. Įvyko ir tas, buvo jisai pastorius, pradėjo vartoti amfetaminus, norėjo, buvo savyje susipriešinęs likti ir norėjo kažkam kenkti, norėjo ir pats būti garbinamas, ne, bet ir norėjo kažkam padėti. Dabar žmonės pradėjo kažkaip juos sekti ir kaip tas Johnstown'as įkūriamas, nes Johnstown'as tai nebuvo evangelinė kažkokia bendruomenė tikinčiųjų, ne, kaip tokia suprasta. Tai yra kažkaip jisai atsiskiria, ne, nuo to taip. Ir įkūrė Johnstown'ą ir tada eikim iškart prie to momento. Kaip tas Johnstown'as buvo įkurtas, kas juos sekė ir kaip visą tai baigėsi? Kaip buvo įkurtas ir kas jo sekė? Johnstown'as buvo įkurtas, manau, dėl to, kad jis jau turėjo kritinę savo pasiekėjų masę. Tai yra, na, sakykime, pradėjo nuo kokių 500 žmonių.
Tai jisai surinkdavo iš įvairių viešų kalbų, kuriuose aktualizuodavo rasinės problemas, nelygybę, tai, kad reikia gyventi socialistinės idėjas, kad reikia visiems paskirstyti pagal kiekvieno galimybės ir kad visi turi turėti tiek pat. Panašu. Bet čia, tai viešus kalbus, tu minėjai, tai čia jau yra bažnyčios kontekste ar jau nebe? Ir bažnyčios kontekste. Ir jo uždarų susitikimų kontekste, kuriuose jis kalbėjo. Jisai mokėjo telkti žmonės ir juos prijunginėti. 72 metais prasidėjo jo tokia kampanija ir jis važinėdavo po visą Jungtinės Amerikos valstijas su autobusais. Ir žmonės tiesiog fiziškai prisijunginėdavo prie jo vis daugiau. Vis daugiau tų autobusų būdavo. Iš tikrųjų, vis iš galo, pavadinkim taip metaforiškai, tas vis naujas blokelis atsirasdavo. Na ir va, tai surinkęs kritinę masę žmonių, jis Jonestowną įkūrė dėl, atrodo, spėčiau, vėlgi tai yra diskusinis klausimas, mano akimis, dėl dviejų priežasčių. Pirmoji priežastis tai yra, jis nori išvengti ir visuomenės dėmesio, ir įvairių teisėsaugos pareigūnų dėmesio, nes jisai žino, kad ko gero jau atlieka žmogaus teisų pažeidimus. Tai Gajanos valstybėje džiunglėse yra įsteigiama bendruomenė. Tai reikia suprasti, kad tai yra bendruomenė, kuri yra įsteigiama fiziškai džiunglėse. Į ją sunku patekti ir ko gero gal net, sakyčiau, dar sunkiau ištrūkti. Čia irgi labai svarbus motyvas. Tai yra tam tikra vykdoma aplinkos kontrolė, ką vadina Robertas Liftonas. Tai yra kaip kultai, iš esmės, sutelkia žmonės į vieną vietą ir izoliuoja juos nuo išorės. Tai va, tai vienas dalykas išvengti radaro ir aš manau, kad Jonesas turėjo suprasti, kad buvimas žmonių, izoliuotų žmonių buvimas vienoje komunoje jam padės prastumti savo paties agendą. Kad nuolatinis kalbėjimas per garsiakalbį naktį, nuolatinės kalbos, nuolatinis viešas išpažinimas susirinkimuose padės jam valdyti savo žmonės. Trečia priežastis irgi prieštaringa, tai kad jis iš tikrųjų norėjo sukurti žmonėms tą vadinamą tokį socialistinį rojų. Tai yra labai visiškai diskusinis klausimas, ar jis iš tikrųjų to norėjo, ar jam visa socializmas, visos religijos buvo tik tai priemonė jo galios patenkinimui. Gali būt, kad jis iš tikrųjų norėjo žmonėms gero, bet dar labiau norėjo valdyti juos. Ir įkuriamas Jonestownas prie jo prisijungė kiek žmonių į ten atvyksta? Na, mano žiniomis prasidėjo galbūt nuo 500, bet paskui jis augo skaičius iki ir buvo virš 1000. Aha. Ir tai, nežinau, ar yra kiek nori žinių, ar ne, kaip jisai pats tai vertino, kaip žmonės tai vertino, ar tai buvo tarsi religinė bendruomenė, ar tai buvo nebūtinai religinė bendruomenė, kaip tu sakai, destruktyvus tie kultai, arba kultas nebūtinai destruktyvus, jis nebūtinai yra religinis. Tai gali būti ir taip pat socializmas, ir krikščionybė, taip pat, sakykim, ateistinis socializmas buvo Lietuvoje sovietmečiu, ar ne, ir atrodytų, kad jis nelabai čia kažkaip dera su krikščioniškomis tomis idėjomis, bent jau metafiziniu lygmeniu, tai jau tikrai ne. Ir to tokį prieštaravimų pilna, tu sakai, kad galbūt jisai nori pateisinti savo, naudoja tai tarsi priemonės įgyvendinti savo galius tam tokiam troškimui ir norui valdyti žmonės. Prie jo prisijungia 500 žmonių ir kas tai yra per bendruomenį? Tiesiog, kad tai socialistinis rojus, kaip tu sakai, ar yra iš vis kokių nors žinių, kas žmonės, kai jungiasi prie to, prie ko jie jungiasi? Ar jie jungiasi tiesiog prie asmens Jimo Jones'o, kurio idėjos jiems imponuoja tiesiog? Man atrodo, kad tai jie jungiasi prie asmens, kuris galėjo jam pasiūlyti gyvenimą šeimoje ir gyvenimą nepriešiškame jam pasaulyje. Kas imponavo Jones'o žmonėms, aš manau, tai yra buvo toksai ūkiškas gyvenimas su artimai žmonėm, galimybė atsitrūkti nuo jau tuomet tikriausiai greito pasaulio, ne tokio greito kaip dabar, bet kuriuo atveju nuo miesto pasaulio, ir galėjimo gyventi arba bent jau parduotos idėjos, kad tu gali būti lygus su visais. Tai šitą Jimas Jonesas jiems sugebėjo
taip kabutėse, parduoti. Dabar, ar mano žiniomis, čia irgi nenoriu taip šito dalyko tvirtai sakyti, bet Jonestownas, kaip galutinis Joneso projektas, paskutinis projektas, jisai buvo daugiau socialistis nei religinis, bet reikia labai aiškiai pasakyti, kad Jimas Jonesas naudojo religiją manipuliacijos tikslais. Ir vienas iš charakteringiausių bruožų, kurį jis naudojo, tai yra jo gebėjimas, tariamas gebėjimas gydyti žmonės malda, bet net ir ne tik malda, bet beveik vos ne ir žvilgsniu, arba rankos ištiesimu, ar kažko panašaus. Tai žmonės tikėjo šituo dalyku, tai žmonėse buvo gilus tikėjimas, kad jis yra dieviškas ir per jį eina dieviškos gydomosios galios. Yra įrodyta, kad tie išgydymai buvo fake healings, iš esmės sufabrikuoti gydymai, apie kuriuos žinojo dalis Joneso žmonių, surežisuoti tiesiog. Mhm. Tai vat, bet kiek aš esu matęs dokumentikų, kiek skaitęs knygų, dažniausiai jo pamokslai, tiek plačiaja prasme pamokslai, Jonestown'e jau buvo susijęs su socializmu, ne su krikščionybe. Jis iš tikrųjų yra pasiėmęs iš krikščionybės tam tikrų įkvėpimo šaltinių. Na, ten, pavyzdžiui, apaštalų knygą jisai perskaitė ir rado, kad apaštalų knygoje rašoma, kad bus padalinta visiems pagal lygiai ir kad visiems, reiškia, visi dėdavo turtus prie apaštalų kojų ir, reiškia, visiems jie buvo padalinti turtai po lygiai. Jisai persiėmė tam tikrumis tokius krikščionybės kaip socialistinio projektų idėjams. Bet reikia pasakyti, kad čia tiesiog yra vienas iš elementų. Ta prasme, tai nereiškia, kad jisai visą savo pasaulėvoką pastatė ant apaštalų darbų kelių eilučių, kurios iš esmės yra, aš kiek skaičiau, tai jos ten iš tikrųjų yra. Bet tai nereiškia, kad jisai, na, tai buvo viena iš jo retorinių išraiškų, tokių pasaulėvokos formavimo būdų. Kitaip tariant, jisai savo tą pasaulėžiūrį ir tai, ką jisai sakė, jis buvo susidėliojęs iš daug skirtingų dalykų ir yra sunku pasakyti, kodėl tiksliai taip yra. Piškiai paėmęs, truputį paėmęs iš socializmo, kažkiek iš krikščionybės, kažkiek iš Gandhi mokymo, ne, ten leninizmo, stalinizmo ir tiesiog pasidaręs kažkokį tokį savo produktą tam tikrą, kurį siūlė ir kitiems žmonėms, nors labai sunku irgi atskirti, ar ne, kaip tu sakai, tada jo motivacija, kodėl jis tai darė, kiek jisai kuo tiksliai pats tikėjo ir kiek jisai naudojosi šitais visais dalykais, kiek priemonėm žmonėmis manipuliuoti. Taip. Ir patenkinti savo tą galios troškimą. Taip, ir vėlgi dar grįžtų prie to, kad kada jį apėmė amfetaminas, iš esmės, tai labai sunku apskritai atskirti, ką jisai norėjo padaryti. Mhm. Dėl to, kad nereikia romantizuoti narkotikų, reikia juos žiūrėti labai rimtai. Narkotikai iš tikrųjų kūrė paranoją ir jisai turėjo daug baimių susijusių su išorė ir tie narkotikai jam intensyvino jo darbotvarkę, kartu intensyvino natūraliai ir jo pasaulėvoką. Mhm. Nes kiekvienas, kuris yra stimuliuojamas tokių stiprių psichoaktyvių medžiagų, jisai yra imlus, nu, jis neturi laiko atsisėsti vat, ir pagalvoti, ar aš čia tuo, kuo aš tikiu, yra pagrįsta ir ar neprieštarauja vienas kitam. Kitaip sakant, manai, kad savi refleksijos jam trūko. Tiesiog kažkaip nuo kažkurio momento viskas trūko, pradėjo važiuoti ir jisai net neaišku, kiek aš pats apsvarstė visą tą savo projektą, kiek tiesiog dalyvavo jie. Kiek aš įtyrinėjau, kiek mačiau, kaip apie jį kalba jo artimesni žmonės, rašo, ką sako biografai. Aš nematau, kad jisai galėjo turėti savi refleksijos. Mm. Jam trūko empatijos ir jisai dėl nieko niekada nesigailėjo. Mm. Žmogus, kuris dėl nieko nesigaili... Nu, čia jau tokios antikrikščioniškos idėjos. Nes mano akimis, žmogus, kuris gailis, iš esmės, yra, tai yra tam tikros savi refleksijos požymis. Mm. Tu negali gailėtis, jeigu tu nereflektuoji savęs. Mm. Tai jisai buvo apatiškas tam. Mm. Čia nėra, mano žiniomis, įrodyta jo klinikinė diagnozė, bet panašu, kad tai buvo tam tikri psichiniai sutrikimai, galbūt, aš taip manyčiau, galbūt kažkas panašaus, vėlgi čia nesu aš psichologas, bet kažkas panašaus į grandiozinį narciziškumą, ar apskaitai tiesiog narciziškumą. Dar yra tokia kaip ir prielaida, kuri būdinga, kalbant apie kitą atvejį, apie kurį irgi kalbėsim, tai Keith Oraniero Nexium ir Scientologijos Hubbardas. Jiems bandoma paaiškinti,
kad jie turėjo piktybinį narcisizmą. Tai yra narcisizmas susimaišęs su polinkiu į sadizmą ir pasitenkinimą darant kitam žalą. Šito aš nežinau, kaip Jonesas, ar tai turėjo. Ar jis buvo sadistas, nėra aišku. Dabar gali kilti toks natūraliai keistas klausimas. Tai kaip čia yra, kaip jis nesadistas, jeigu jisai iš esmės privedė žmonės prie nusinuodėjimo. Tai mano akimis, Jimas Jonesas nenorėjo žmonių nužudyti. Jisai Jonestowną nekūrė dėl to, kad galiausiai suplanavo žmonės nužudyti. Kas įvyko? Tai įvyko tam tikros aplinkybės, privedusios prie šito įvykio. Ir tos aplinkybės yra šitokios. Jungtinės Amerikos valstijos, jų teisėsaugos sistemos ima tyrinėti Jonestowno įvykį ir pasirodo pranešimų arba komentarų, kad galbūt ten yra vykdomi asmens žmogus teisų pažeidimai. Įvairiaus pobūdžio gali būti. Ir iš esmės viskas iš tikrųjų įvyko absurdiškai ir tragiškai dėl to, kad į Jonestowną atvyksta vienas JAV politikas Leo Ryanas, kuris tuo metu turėjo tokią reputaciją Jungtinių Amerikos valstybių politiniam lauke, kad jis gali išsiaiškinti ir imasi darbų. Jis turėjo tokią, jis imasi veiksmų, žinai. Ta prasme, gerąją to žodžio prasme. Ir Leo Ryanas atvyksta į Jonestowną tiesiog patikrinti, kas vyksta. Kas įvyksta, tai iš tikrųjų Jimas Jonesas surengė didelį maskaradą, didelį šou, kaip čia viskas gerai. Ir yra įrašai, kuriame visi žmonės tiesiog šoka, ploja, ten vakarinė dalis, maždaug visi kalba kažką, kaip čia jiems gerai. Leo Ryanas pats klausė prieš kamerą žmonių, ar tu nenori iš čia išvykti, sako, viskas gerai, čia viskas tvarkoja. Na, viskas pasisuka, kada Leo Ryanui yra slapčiai įkišamas laiškutis ir vienas iš Jonestowno narių paprašo, kad jis padėtų iš čia išsineždinti. Taip. Čia necituojant, aišku, bet mintis yra tokia, kad jis nori pagalbos ištrūkti. Ir tai visiškai, aišku, apkeičia Leo Ryano pasaulėvoką dėl to, kad yra irgi įrašų, kaip Leo Ryanas patikėjo, kad čia viskas gerai ir netgi su mikrofonu yra rašytas jo pasisakymas, kaip čia jie, kad jis mato čia laimingus žmonės, gyvenančius bendruomeniai. Bet tas laiškutis akivaizdu, kad bet kokiam sveiko proto žmogui bus aišku, kad kažkas yra negerai, kad jeigu laišku net nėra pasakoma, reiškia, yra slapčia perduodama. Šitas veiksmas visoje tragedijoje yra tam tikra prasme lūžinis, pakeičiantis Leo Ryano pareiškimus. Ir jis pradeda, čia buvo 17 diena, 18 diena, 18 dienos sanduroje, jis pradeda organizuoti rimtesnę apklausą, kaip yra iš tikrųjų, ir žmonės yra klausimi. Čia irgi toksai labai subtilus dalykas, kuriam galima skirti dar daugiau dėmesio, tai yra, kaip įvyko tas tokia banga išsilaisvinimo kalbėti, bet jinai įvyksta ir žmonės vis vienas po kito sako, kad jo, mes norim išvykti. Jimas Jonesas į tai iš pradžių sureaguoja, atrodo, žmogiškai, tai yra jam nemalonu, kad jo žmonės, iš tikrųjų 20 metų jisai dirbo link kažko, pastarosius 5 metus dirbo su agrokultūriniu šito projektu ir dabar jie žmonės tiesiog išvyksta. Bet iš tikrųjų ir jis tai priema lyg tai kaip ir, na, nemalonu, bet normalų dalyką, bet lūžinis momentas įvyksta, kada pasirodo, kad ne keli žmonės nori išvykti, o minio žmonių. Ir yra dokumentika, kur visai gera dokumentika, kurią manau, kad rekomenduoju pažiūrėti, tai Jonestown Terror in the Jungle, YouTube'ai pasiekiama, gan išsami, 40-mečio proga padaryta, 40-mečio minėjimo. Net sunku apversti tą progą, mes sakom progą, bet čia nėra proga, tai daugiau siejama su šventiškumu, bet sukakties paminėjimo simbolis yra tam tikras toks įdėtas ten nemažas darbas. Toj dokumentikoje galime matyti tiesiog žmonės išvykstančius.
nu, neišvykstančius, bet besiruošiančius išvykti, nes išvykti reikia skristi Leo Raino lėktuvu, į tą reikia nusigauti. Na va, ir kitas lūžinis etapas vyksta, nes aš pabandysiu sutraukti, nes čia labai, ta diena ten labai intensyviai yra, bet lūžinis kitas etapas yra, kada Leo Rainas yra nušaunamas prie savo lėktuvo. Jonestown'o kareiviai, jo darbuotojai, jo sekėjai, dalis jų nenorėjo iš ten išvykti, taip, dar humor sakant, jie norėjo vykdyti nurodymus. Ir nušaunamas Leo Rainas ir su dalimi kitų jo kolegų. Dabar, kodėl šitas yra labai svarbu, nes man atrodo, kad Jonesas šitą įvykį panaudojo kaip, kad nėra kelio atgal. Na, tai yra tam tikras įsipareigojimas galutiniam tikslui, kad kažkaip aš turiu laimėti. Jonesas nenorėjo pralaimėti jokią kainą. Ir matymas savo žmonių išvykstančių, norinčių išvykti iš Jonestown'o, jam buvo kaip gyvybiškai svarbus. Na, žmonės jam buvo gyvybiškai svarbus. Bet kitą tarį nušovė, tai žurnalistas dėl to, kad su jo, nu, nežinau, kiek jisai žurnalistas buvo, ne, bet... Jis ne, Leorans, ten politikas buvo, jis iš esmės buvo kongresmenas ten, tai šito pagal Amerikos. Jį nušauna temus. Todėl, kad tiesiog buvo duoti tokie nurodymai iš Jonesų tam, kad neišvyktų žmonės masiškai, nes tai, tas lėktuvas buvo tam ir skirtas. Iš ir dėl to, kad neišvyktų, bet manau, kad ir dėl to, jog Jonesas galėtų sukurti tam tikrą sąmokslo teoriją, kuri jam padėjo privesti žmonės prie nusinuodimų. Tai yra sąmokslo teorija, kad mes, kodėl, va, kaip ir tu citavai, atlikome revoliucinę savižudybę protestuodami. Jonesas sukūrė iš esmės prastumė sąmokslo teoriją, kad vyriausybė kišasi į jų gyvenimą ir dabar jie susilauks dar ir agresijos iš vyriausybės, nežinia ten ko, ar jungtinių valstybių kariuomenės, ar kažko, ir jiems dabar bus blogai ir juos dabar čia visus sutvarkys. Iš tikrųjų, absurdiška ir tragikomiška, nes būtų Jonesą sutvarkę. Iš esmės, nes toks dalykas kaip kongresmeno nušovimas, mano akimis nebūtų praleistas. Tai jisai įsipareigoja, iš tikrųjų, jisai deda žingsnį link savo, pavadinkim, pragaro, ir kitą koją jau jis nebeturi kaip sugrįžti. Jam būtina dėti antrą koją. Vat. Ir antra koja yra ta vadinama jau paskutinis etapas, kuriame Jonesas pasako savo kalbą, prastume savo sąmokslo teoriją, kad dabar išorės priešai juos čia visus užguls, ir jie visi turi atlikti revoliucinę savižudybę, tai yra nusinuodyti. Kodėl tai yra diskusinis ir problemiškas klausimas, ar tai yra savižudybė, ar, kad ir kaip tai vadinti, skerdynės, masinis nužudimas, dėl to, kad tie žmonės buvo priversti iš dalies tai padaryti. Dėl to, kad jie buvo priversti, nes tai buvo ir armed guards, kaip čia lietuviškai būtų, ginkluoti sargybiniai, kurie iš esmės būtų, na, galbūt net ir likvidavę tų žmonės kitaip, nužudė juos. Kitaip tariant, net jeigu jie nebuvo įtikinti, sakykim, kažkokios retorikos, klausimas, kiek ten beliko jiems laisvos valios apsispręsti, ne, bet jeigu jie to nebūtų padarę, gali būti, kad jie būtų ar taip, ar taip. Taip, aš labiau palaikyčiau tą poziciją, kuri yra išsakoma, kad tai buvo daugiau privedimas prie nusinuodymo. Žinoma, kad dalis žmonių netgi sąmoningai nenusinuodė, bet jiems buvo suleisti tada švirkštai. Ir va, tai dėl ko aš grįžtu, bet galbūt paminėsiu, kodėl tai apie tai svarbu yra kalbėti, jog parodyti, jog tie žmonės iš esmės atėjo, sekė savo lyderių, vedami gerų intencijų, ir iš tikrųjų jie nebuvo tie kažkokie ekstatiški praplautų smegenų žmonės, kurie va sutiko, reikia va dabar vykdyti tėčio, kaip jie iš tikrųjų vadino į tėčius toj kalboje, nurodymus. Tai buvo labai daugelio aplinkybių visuma, kuri paveikė tuos žmonės. Ir tu rašai savo straipsnį, kad po to nusinuodėjimo, ne 900 žmonių, tie 78 metų įvykiai tapo riboženkliu. Po jo naujų religinių judėjimų įvaizdis bei tyrimai juos pradėti žiūrėti visiškai kitaip. Tai yra dalyjami iki Jonestown įvykių ir po jų praktiškai. Tai yra labai svarbus
įvykis ir tuo aspektu, ne tik tuo, kad labai daug žmonių nusižudė arba buvo privesti prie savižudybės, tačiau ir tuo, kad dabar buvo pradėta žiūrėti žymiai įtariau į tas, į tokio naujojo, vadinkime, religingumo formas, kaip kad, pavyzdžiui, galbūt tu žinai, ar tie, kurie mūsų klausosi, ar mato, irgi galbūt teko susidurti su Netflix'e pasirodžiusią dokumentiką apie Osho judėjimą. Mhm. Aš net neatsimenu, toliau dabar pačiam man teko žiūrėti, neatsimenu nei pavadinimo, nei to paties žmogaus vardo, ne? Bet buvo toksai judėjimas, irgi perpintas daugus tokiu rytų religiškumu, atvykęs, sakykime, į Ameriką, tas lyderis irgi sukūrė tam tikrą savo bendruomenę, irgi kokią komuną, kur turėjo būti irgi viskas idealu, visa kita, po to galiausiai viskas baigėsi ginkluotais konfliktais su aplinkiniais žmonėmis, tada viduje viskas ne taip gražu, kaip kad atrodė, įvairius ir, jeigu gerai atsimenu, ir seksualinės orgijos, ir panašus tokie dalykai, nu, labai keišiausi tokie įvykiai, ar ne, pridengiame ir pristatomi iš pradžių kaip kažkokios, nu, tokios utopinės idėjos. Ir kitas dalykas, ir labai irgi sunku yra išrišti, kuo lyderis tiksliai pats tikėjo ir ko netikėjo, kokia buvo jo motivacija, ne, bet kad jisai sugebėjo taip paveikti žmonės. Ir čia kyla tokie klausimai tada, jau nekalbant apie patį tą lyderį, bet apie žmonės, kaip tu ir minėjai, reikėjo vėl, nu, kaip humanizuoti ir iš kitos perspektyvos pateikti visą šitą situaciją, kodėl žmonės renkasi galbūt kažką va tokio, ar ne, kur atrodytų radikalus gyvenimo keitimas, sėkimas kažkokiam idėjom, kurios galbūt kažkaip, bent jau tos, kurios yra deklaruojamos, yra patrauklios. Žmonės atsisako daug savo gyvenimo dalykų, kaip kad, ten, pavyzdžiui, pinigų, dar kažko, net vardant kažko. Ir čia nors yra tokių irgi religinio tam tikro prieskonio, jeigu taip galima sakyti, arba pasaulėžiūrinio, kuris būtų neteistiškas, bet irgi ten, sakykime, yra labai sunku atskirti, kur yra ribos tarp vieno ar kito, irgi ta pasaulėžiūra tokia sinkretistinė, sudėta, viskas suplakta į vieną, arba eklektiška, kaip tu sakei. Bet kitas žmogus, kur man ateina į galvą, kur atrodytų niekaip panašiai nėra baigęs ir neaišku, ar čia baigsis ar nesibaigs, bet tiesiog figūra, kuri imponuoja žmonėms, yra Žakas Fresko, kuris irgi iš principo siūlo tokį socialistinį gyvenimo modelį, be pinigų, be religijos, be dievų. Jis yra labai antikrikščioniškas, nuolat filmukai yra jo pateikiami, sakykime, tokia, nu, per priešingai, ne šiaip religijai apskritai, bet konkrečiai krikščioniškai pasaulėžiūrai priešingi. Jis nori sukurti ten tokį Veneros projektą, tą Venus Project, kur būtų tam tikras svat irgi gyvenimas, kur galėtum tiesiog pasiimti daiktus ir nereikėtų tau jokių pinigų ir panašiai, ten tvarus gyvenimas ir taip toliau. Ir žmonėms kažkaip taip imponuoja, yra jo Facebook grupė, kur žmonių yra 40 000 lietuviška grupė. Ir aš esu kalbinęs vieną iš administratorių, vieną jų, ar ne, taip. Ir irgi atrodytų, kad tam tikrų bruožų, tokių, ar ten ne? 80 000, man atrodo, sakė. Tada buvo 40, kai aš jį kalbinau prieš porą metų, tai gali būti, kad dabar dvigubai, ar ne, padaugėjo. Bet ką aš jį bandau pasakyti, ne tai, kad Žakas Fresko, sakim, tai jo judėjimas turi baigtis kažkaip panašiai, bet kad žmonės patraukė, nes turbūt tai būtų religinis, antireliginis judėjimas, eklektiškas kažkoks, kažkuo tai žmonės traukė, ar ne? Taip. Ir tai turi labai daug tokių, vat, ir visos tie trys dalykai, kur aš minėjau, turi tokių socialistinių, tokių, vat, nu, kad mums nereikia pinigų, mums nereikia jokios, sakykime, nuosavybės, visa kita, o iš tikrųjų lyderis gaunasi toks jo kaip iškeltas ant piedestalo ir toksai pats vos ne kaip dievas, ar ne, ir jo žodžio yra klausoma ypatingai, jisai yra nuolat cituojamas, jisai yra kažkas, vat, nu, tokio, bet dažnai jisai gyvena, aš nežinau nieko apie Žako Fresko, tai dėl to čia nieko negaliu sakyti, bet kai buvo Ošo parodyta ne per tas judėjimo lyderis, tas pats vyrukas, Ir Jonesas iš to, ką pasakoja, jie sau leidžia kažką, nu, at, kito. Dažnai ten būna ir kažkokių seksualinių tokių leidimų sau daugiau. Praktiškai kaip taisyklė, čia yra destruktuvaus kulto lyderio taisyklių rinkiniai yra, kad reikia būti dviveidišku, vieniem drausti lytinius santykius, o pačiam gyventi, nu, poligamiškai. Mhm. Jo, bet tu nukirtau tave, tu kaip ir dar nesuformulavai klausimą. Mano formulavimas toksai yra, dabar to klausimui pateikintos pavyzdžius, kodėl atrodytų tau iš tavo darytų tyrimų, nors yra ir sunku, pavyzdžiui, psichologizuoti žmonės, tiksliai pasakyti, kodėl jie daro vienus ar kitus dalykus,
kokia ir skiriama dažniausiai motivacija, kad žmonės nu, nėra jie visiškai pasimetę kažkokį kvailelį, kur absoliučiai nesigaudo, ne? Bet ir tą Nexium kultą, apie kurį tu irgi rašiai, kurį dabar mes šiandien įsiplėsim, atrodo, įsitraukė išsimokslinę, išsilavinę žmonės, tikrai pasižymintis ir savi refleksija ir visų kuo, bet jie ten kažkaip atsiduria. Ne? Klausimas po to, pavyksta išeiti ar ne. Tai kodėl? Kodėl? Kaip tai atsitinka? Destruktyvių kultų tyrinėtojas Stevenas Hassanas savo knygoje rašo, kad žmonės neįsitraukia į kultus, kultai užverbuoja žmonės. Mhm. Tai todėl, vienas iš priežasčių, viena priežasčių yra todėl, kad destruktyvūs kultai turi išlavinę neblogą verbavimo sistemą. Ir ką Hassanas prideda, kad nereikia galvot, kad mes esame nepažeidžiami tom sistemom. Tai čia viena priežastis. Antra priežastis, kad dažniausiai destruktyvūs kultai, arba, na, leisiu savo gal pasakyti tą žodį sektantiški judėjimai, nors čia irgi labai platus klausimas, ar galima naudoti sektą sektantiškai. Bet aš nu, galvoju, kad galima turėti tam tikrą vaizdinį, kas yra sektantiškumas. Jie atliepia žmonių skausmą. Ir mano akimis, čia nenoriu atrodyti kaip koks New Age guru, bet visi žmonės turi skausmą. Ta prasme. Nu čia, mano akimis, kad nėra žmogaus, kuris viename ar kitame savo gyvenimo etape nepatirtų skausmą. Destruktyvių kultų tyrinėtojas Rikas Rosas sako, kad dažniausiai žmonės įsitraukia į visokius va, tokius kontroversiškus, pavojingus, nepasvertus, nepamatuotus judėjimus, kada jie savo gyvenime patiria kažką, su kuo negali susitvarkyti. Aš tai pridėčiau dar, kad tai nėra vienas kažkoks įvykis, nebūtinai vat, ten žutis žmogaus ar ten liga, bet įvykių visuma ir aplinkybių visuma jo gyvenime. Bet tai yra tam tikras vat, etapas, juodas tarpsnis jo gyvenime, kuriame jisai yra labiau pažeidžiamas vat, tom verbavimo strategijom ir lengviau gali labiau rizikuoti, mažiau reflektuoti. Jis gali būti pažeidžiamas tose srityse, kuriuose jam kažko trūksta. Mes matome daug žmonių, kurie įsitraukia, pavyzdžiui, į law of attraction dalykus. Traukos dėsnis tas. Čia jau biškiai į New Age'as skrypstam, bet ten irgi yra labai daugiau tokių pavyzdžių, kurie, nu, iš esmės, žmonės, kurie turi tokį cult-like following, kurie iš esmės yra va, beveik kaip kultų lyderiai, juos garbina, jų žodžius priema už gryną tiesą. Kodėl tie žmonės įsitraukia? Nes jiems trūksta finansinio saugumo, kitiems dar net ir finansinio pajėgumo. Nori daug daugiau. Kiti įsitraukia dėl to, kad kultai pasiūlo naują šeimą. Jų pirmoji šeima yra, na, joje vyksta negeri dalykai, galbūt, kaip dabar vat, madinga sakyti, disfunkcinė šeima. Kultas pasiūlo brolius ir seseris ir tėtį. Dažniausiai tėtį. Nes dažniausiai destruktyvių kultų lyderiai būna vyrai. Labai mažai atveju esu už pamatęs, kur būtų moteris, bet yra ten viena tokia sutirinės, bet galbūt neišsiplėsim, bet dažniausiai tai yra autoritetai vyrai, kurie vat, parodo, kaip gyventi. Tai va, tai kodėl įsitraukia, tai gal taip ir apibendrinant galima sakyti, kad kultai išmano, kaip verbuoti žmonės ir rasti jų silpnas vietas. Ir žmonės per daug naiviai mano, kad jie yra nepažeidžiami. Ir kad yra objektyvus. Kad jie yra objektyvus, kad jų emocijos sutampa su argumentais. Ne? Aš jaučiu, vadinasi, tai yra tiesa. Man patinka, vadinasi, tai yra tiesa. Man nepatinka, vadinasi, tai nėra tiesa. Aš pykstu, nes destruktyvus kultai, čia irgi prisiminant Liftono, panaudotais ten naudoja Alberto Camus tokio personažo mintį, kad kuo labiau aš teisiu save, tuo labiau galiu jaučiu teisę teisti tave. Tai yra destruktyvus kultai gali būti grindžiami žmogaus pykčių arba savikaltės jausmų, baime pykčių, savinieka link savęs. Dėl to čia galima svarstyti, kad destruktyvus kultai kartu yra ir savidestruktyvus. Jie kažkuo turi baigtis. Jeigu iš tikrųjų bendruomenė judėjimas yra destruktyvus savo esmėje, tai jis arba tiesiog žlunga,
Arba Jonestown atveju įvyksta kraštutinis atvejis, kurių dėkui dievui neįvyksta daug. Mhm. Gerai, mes... Kad neužgaištumėm labai daug nagrinėdami tą konkretų irgi atvejį, dabar tokiais bendrais bruožais, kurie beje išskirti irgi tavo straipsnį, tai tiesiog greitai pabandykim per juos perbėgti, suprasdami, kas yra tas destruktyvus kultas, nes tą savoką žodžių junginį vartoji daug kartų šiandien. Ir tu to paties Liftono mintimis remdamasi sakai, kad destruktyvų kultą charakterizuoja keli elementai. Gal tu atsimeni, gali juos išvardyti, kas charakterizuoja... Taip, tai destruktyvų kultą, not Liftono, charakterizuoja charizmatiškas lyderis, kuris tampa garbinimo objektu. Antra, tai yra vykdomas mąstymo reformavimas, kaip jis jį tai vadina, žiniasklaida kartais tai vadina smegenų plovimu. Yra gal ir autorių, kurie ir mokslininkų, kurie naudoja brainwashing terminą, bet Liftonas ir kiti juos sekantys, kaip ir Hassanas ir Rosas, naudoja mąstymų reformavimą. Ir trečias, tai yra vis tiek turi būti kažkoks išnaudojimas vykti, galios piknaudžiavimas. Ne? Tai yra dažniausiai ekonominis, seksualinis ar dar kažkoks kitoks, psichologinis išnaudojimas ir taip toliau. Tai vat jeigu religinė ar bet kokia kitokia politinė ar šiaip kažkokia komercinė grupė, dvasinga, kaip nereliginga, bet dvasinga grupė, šituos kriterijus atitinka, galima labai nu, taip svarstyti, kad tai yra ko gero destruktyvus judėjimas, destruktyvus kultas, ypatingai dėl pirmojo. Jeigu yra lyderis, kuris yra tampa, nes iš esmės lyderis, kiek aš tyrinėjau visus kultų lyderius, jie galiausiai patys nesusitvarko su savo gale. Savo turimomis galimybėmis valdyti žmonės, jie tiesiog patys, nu, liaudiškai tariant, ima beprotėti, taip šiek tiek akademiškiau radikalėti. Tai vat, tai šitie trys bruožai. Mhm. Dabar gali, aišku, kilti klausimas, kas tas mąstymo reformavimas. Mhm. Nes, biškai, neaišku, pirmas ir trečias atrodo, kaip ir iš dalies bent jau suprantama. Ar nori kažko kito klausti? Jo, galėsi tu paaiškinti, kas yra, ką tu turėjo menys, sakydamas mąstymo reformavimas, nes atrodo, jeigu mes imtumėm šituos dalykus, nu, pakankamai niuansuotai, ar ne, šituos tris bruožus, tai praktiškai bet kam jos galima pritaikyti. Taip atrodo, tu, pavyzdžiui, politiniai partijai galima, kur turi charizmatinį lyderį, nes politinė partija irgi siekia, jinai siekia, pavyzdžiui, dabar, ne, yra įvairių politinių judėjimų, turintis charizmatinius lyderius, kurie pasisako tam tikrais klausimais, ne visuomenė, mes čia nekeldami papildomus kontroversijos neisim, nesigilinsim juos, ne, bet jie siekia pakeisti tam tikros dalies žmonių mąstymą, ne visuomenė, formuoti jų mąstymą, tam, kad jie atliktų vienokius ar kitokius veiksmus. Ne, tai turim kažkokį lyderį, kuris pasisako, kuris kalba, visą kitą. Siekiama yra, aišku, paveikti. Ne, yra normalu, ta prasme, kad tu, jeigu tu esi įsitikinęs, kad kažkaip yra, ne, ir kad tai yra gerai, tai tu nori pakeisti tų kitų žmonių mąstymą kažkokių, kad jie mąstytų taip, nes mes nuolat, mes visuomenėje mes bandom vieni kitus įtikinti įvairiausiais dalykais. Nuolat, tas įtikinėjimas vyksta nuolat, ne? Tik tada jau su tuo išnaudojimo aspektu jau kažkiek tada tampa aiškiau, ne, kad nu, tai neužtenka tie, kad yra kažkoks lyderis vadovas, ne, kuris yra charizmatiškas ir žmonės nori juos sekti, nes tokių Lietuvoje irgi yra, sakykime, socialinių medijų įvairių žmonių, kurie jau taptų ir influenceriais, ne, kurie galėtų kažką pasakyti kitiems, į juos yra žiūrima kaip į didelius autoritetus įvairiais klausimais, ne, jie nori pakeisti mąstymą žmonių, jie nori daryti įtaką, bet jie nebūtinai vat, išnaudoja, sakykime, seksualiai, ten neįsidarė į mažą grupę ar ekonomiškai, ar kitą, nors kitas galėtų ir sakyti, jeigu jau jisai, sakykime, sako, kad kviečia paremti jo politinę partiją, bendruomenę, bažnyčią, dar kažką, tai jau tada jisai išnaudoja. Nu, bet tai nebūtų išnaudojamas, jeigu tai nėra daroma kažkaip prievarta ar manipuliuojant, ne, gal kažkaip spaudžiant, visa kita. Bet gerai, bet tai atrodytų viena vertus, netgi tai gali kažkiek tikti daugam, bet kas dabar tada atskirtų nuo to, kad ne, nors tai ir galima nemažai kam tikti šitie aspektai, jeigu, sakykime, niuansuoti jie būtų. Bet kas išskirtų tada, kas padarytų tą didįjį skirtumą tarp destruktyvaus kulto ir tarp tiesiog žmonių, kurie turi grupės ar judėjimų, kurie turi charizmatišką lyderį, kurio žmonės nori sekti, kurie nori įtikinti žmonės, kad mąstytų vienaip ir taip apie klimato atšilimą, ar atšilimą, keitą, vakcinas, ką tik nori, ir dar kol kas neina tada prie to išnaudojimo aspekto. Kas tada yra tai, kas...
kas atskiria? Nu, destruktyvių kultų ekspertas Rosas sako, kad esmingai atskiria kultą jo veiksmai. Mhm. Tai yra ne mokymas, o veiksmai. Tu, man atrodo, kad labai teisingai pastebėjai, kad tie niuansai yra tokie persipinę, kad tu nesuprasi, kas kur yra. Iš tikrųjų, ir su tuo aš irgi pats susiduriu, kad kai labai daug prisitirinėjai iš tų judėjimų, gali žiūrėti tavą. Visur. Taip. Kiekvienoj net nebūtinai tai turi būti instituciška kažkokia tai grupė. Gali būti kiemo hebra, mhm. kurioje vieni klauso vierho, ane? Čia gal neteisingai panaudojau vierho terminą, gal čia nereikia. Nu, bet žodžio esmė, kad yra, kuri, pavyzdžiui, virsta nusikaltelių grupuotė. Mm. Ne? Tai jinai ir destruktyvi grupė yra, bet ar kultas tai yra irgi klausimas. Aš tikrai tokio vienareikšmiško atsakymo pasakyti negaliu, bet galiu pasakyti, kad iš tikrųjų, jeigu, pavyzdžiui, yra politinės grupės lyderis, ir kaip atskirti, ar jis iš tikrųjų atitinka destruktyvaus kulto lyderio išsireiškimą, reiktų žiūrėti, koks yra jo santykis su nariais ir ar jie turi savo balsą. Mhm. Ir ar yra, kaip sakyt, nu, paprastai tariant, ar jisai atstovauja demokratinės vertybės. Mhm. Nes jeigu jo žodis tiesiog yra vienintelis ir paskutinis, tai yra galbūt ne destruktyvaus kulto požymis, bet destruktyvus požymis. Mhm. Tai yra tiesiog destruktyvus požymis, kuris gali išvirsti į piknaudžiavimą gale. Arba bent jau, pavyzdžiui, vienas iš dalykų, kas man ateina į galvą, jeigu leisim pasakyti, tas aspektas, kad laisvės likti ar, ne, pavyzdžiui, išeiti, nebuvimas. Ar ne, kad tai ne, labai, negali pasirinkti. Tu gali nesutikti, ne, ir tau gali sakyti, pavyzdžiui, jeigu tu nesutinki, pavyzdžiui, ima politinę partiją, jeigu tu nesutinki su mūsų ideologija, ne, tai gerai, tu gali nesutikti, mes nepakeisim dėl tavęs, kad tu gali turėti savo balsą pasakyti, bet jeigu tu priešingai aiškini, kokios yra mūsų vertybės, ar ne, tai tu išeik, būk kitos politinės partijos dalimi. Bet jeigu sakytų, ne, tu privalai visai šitais dalykais sutikti, ne, ir jeigu tu ne, tai tada tau bus ABC atlikti veiksmai ir tada tau yra net užkertamos durys išeiti, ne, arba tu esi ten spaudžiamas, manipuliuojamas, visa kita, tai jau tada yra... Taip, čia tu atkreipiai dėmesį labai rimtą kultam ir būdinga raudona vėliavėlė, tai yra laisvė išeiti ir laisvė prisijungti. Ir aš manyčiau, kad čia vat, tu galbūt laidos pradžiai minėjai, kad galbūt ir duoti šiek tiek žmonėm gairių, kaip išvengti įsitraukimo, mhm. tai viena iš tų vėliavėlių yra labai aiški. Ar tavo laisvė valia būti čia, yra nepažeidžiama. Ateiti, išeiti. Kitas dalykas būtų santykis su kitomis grupėmis, kitomis bažnyčiomis, judėjimais ar organizacijom. Labai rimta vėliavėlė. Jeigu ieškau bendro žodžio viskam, tai yra nu, bendruomenė, grupė. Čia aš dabar talpinu viskas. Mhm. Bet kokia apibriešta kažkokia vat judėjimas yra vienintelis savo pakankamas ir vienintelis nevedantis jokios diskusijos, rimtos diskusijos, kurioje ne tik radikalizuojama savo pozicija, bet iš tikrųjų vyksta dialogas, kurioje apsikeičiama nuomonėmis, kuriame diskutuojama, kurioje vyksta tiesiog pagalba vienas kitam, jeigu to nėra, tai yra labai rimta raudona vėliavėlė, kad to reikėtų vengti. Dėl to, kad tu iš tikrųjų mirksti savo paties sultise, tau tai kenkia, tave tai iš esmės, nes žmonės tik tokiam socialiniam burbule užsidaro ir jie radikalizuojasi. Šitą išskirčiau ir, na, pavyzdžiui, krikščioniškos organizacijos, mano žiniom, visos turi vienokį ar kitokį ekumeninį dialogą šiandien. Tai jeigu religinė bendruomenė, judėjimas neturi ekumeninio dialogo, aš, na, man tai netrodytų labai patraukliai. Nes vis tiek šiuolaikinė kultūra jinai turėtų būti grindžiama argumentu ir diskusija. Ir na, man asmeniškai tokios raudonos vėliavėlės, kada mane patį palbinai kažkur, pavyzdžiui, įsitraukti. Tiesiog žmonės, kurie nežino galbūt, kad aš tuo domiuosi, bet jie mane kalbin. Ir aš paklausiu, ar tu ten pažįsti, vat, kažką, vat, žinai, vat, čia yra Lauryna Jacevičius, žinai, vat. Ir sako, ne, nežinau, iš kur aš galiu žinau. Ne, nu, taip nesako, bet iš esmės, kas pasirodo, kad aš
nebendrauju ir nežinau nieko daugiau. Yra toksai man toks motyvas, kad nu, aš nežinau daugiau. Ir na, vėlgi, galima aišku šiek tiek ir padauginti, galbūt tai iš esmės ir asmeninis žmogaus tiesiog toks bruožas, nesidomėti, žinai, neplėstis akiračio, nes, sakykime, mums kaip asmenybėm būdinga apskritai domėtis, vat, viskuo, reiškias, kviesti, reiškias, į dialogą su skirtingais kitaminčiais. Yra žmonių, kurie galbūt neturi tokių, galbūt ir noro, resursų, bet reikia ištirti, ar tai yra iš institucijos primestas dalykas, ar institucija, kurioje yra, jie yra, iš tikrųjų sako, kad nereikia to. Čia galima paminėti Hasano suformuotą BITE modelį, BITE Behavior, Information, Thought ir Emotion. Information, tai yra informacijos ribojimas, tai yra sakymas, kad viskas, kas yra už mūsų bendruomenės, yra negerai. Gal net ir šetoniška. Arba, nu, ten, arba kokie nors piktie tėviai čia sukuria viską. Arba tiesiog klastinga, neteisinga. Viskas, kas, ko mes nepatvirtinam, yra už šitų ribų. Tai čia yra labai rimta vėliavėlė nu, pamastyti apie buvimą. Dar kitą vėliavėlę aš sakyčiau, kad tiem jau kraštutiniam judėjimam, tokiem judėjimam, apie kurios padaromi Netflix'o serialai, iš esmės jų santykius su šeimos nariais. Jeigu, arba apskritai bendrai su draugais ir šeimos nariais, jeigu iš esmės žmogus yra į kažkokį šiaip labai keistą kitonišką judėjimą įsitraukęs, bet santykis su pirminė jo šeima, nuo to nežlunga bendruomenė, kurioje jis yra neatskiria nuo draugų ir šeimos, nu, tai aš svarstyčiau, kad nu, būna ir blogiau. Nes jau tie kraštutiniai atvejai iš tikrųjų turi labai, labai aiškią agendą santykę su šeima. Tai nebent šeima labai pati palaiko jo sprendimą ir vos ne patys nori įsitraukti. Kitaip tariant, kad reikėtų nutraukti, kai kurios tas judėjimai sako, kad tada reikėtų tau nutraukti savo santykius absoliučiai su šeima, ne jeigu jie nepalaiko ten mūsų idėjų panašiai, taip. Bet dabar jie jau viskas. Taip, čia galima įtraukti tai ir santykius su buvusiais nariais. Mm-hmm. Išėjusiais arba išmestais arba no, dar kaip nors. Nu čia dar ne, taip prasim, blagiau, jeigu buvęs narys, tai tada... Buvęs narys irgi... arba kažko pakenkęs narys arba taip toliau. Tai tariamai ar esamai pakenkęs, galbūt iš tikrųjų pakenkęs yra ir išėjęs, bet jeigu yra toksai tikslingas jo ignoravimas, engimas, stigmatizavimas ir panašiai, nu, tai yra dar viena labai rimta raudona vėliavėlė. Nu tai ką, nu, tai čia tokios esminės, aišku, jų yra labai daug, ten visokių galima prigalvoti. Iš esmės toksai matymas pasaulio mes ir jie modelių, kad viskas, kas yra mes, esame gerai, viskas, kas jie yra blogai. Na, pavyzdžiui, Nexium atvejs, kurį galima paminėti, atitinka ir kitus bruožus. Na, pavyzdžiui, Nexium atvejs parodė, kad kažkodėl tai moteris toje organizacijoje pradėjo nesveikai mesti svorį. Tai į visokius labai tokius keistus gyvenimo būdo pokyčius arba elgsenos pokyčius irgi galima atkreipti dėmesį. Toje organizacijoje, Nexium organizacijoje paaiškėjo, kad moteris, dalis jų, buvo įtikintos, kad jos turi atitikti Raniero grožio standartus. Ir nu, ten sverti ar 50 kg ar kažkiek, tai iš esmės. Tai yra irgi vienas iš būdų, kaip destruktyvūs lyderiai naudoja žmonės. Juos valdo, tai yra per miego ir maisto deprivacija. Tai yra maistas, iš esmės yra tas rytis, kurio dalis kultų naudoja išalinimą kaip būdą valdyti žmogų. Ir čia mes žinom, kad egzistuoja normalus pasninkas, kurį normalų žmonės daro, bet būtent va, tas ir vienas iš bruožų, kuris būdingas tam, ką aš vadinu sektantiškumui, yra apsukti prasmę kitaip. Tai yra, pavyzdžiui, krikščioniška artimo meilė grįsta, kad tu nediskriminuoji kito, tu myli ne dėl to, kad jis tau naudingas, bet dėl to, kad jis yra Dievo kūrinys. Sektantiška artimo meilė, mes tave mylim, nes tu dabar esi naujokas ir mes turim naujokus mylėti. Kai būsi ne naujokas, turėsi nusipelnyti savo meilę. Mums tu dabar esi naudingas, mes dėl to tave, taip kabutės, love bombinam, tas terminas yra, kada yra tikslingai vykdoma manipuliacija, pasitelkiant pozityvų dėmesį, meilę, komplimentus, ten dėmesį, ten visokį išklausimą ir taip toliau. Tai čia irgi tokia, žiūrėti tiesiog pagal situaciją, ar tai, kas vyksta, yra nuoširdu, taip labai paprastai, ar ne nuoširdu.
Tai pabaikim gal porą klausimų. Tai vieną, trim gal klausimais, nes turim nedaug laiko, sakim, 15 minučių, dabar tada reiškia po 5 kiekvienam. Gal pirmą greičiau pavyks tada atsakyti, remiantis to, ką jau sakai, mąstymo reformavimas. Kas tai tiksliai yra? Nes norėti padaryti įtaką ir kažkaip tai žmogus pakeistų savo nuomonę yra normalu. Ta prasme, mes visi tai darom tai nuolat darom ir visur. Tai ką reiškia tas jau, kur yra vėl ta raudona vėliavėlė, kai mąstymas yra bandomas reformuoti, kas įgautų tokį kultiškumo požymį? Mąstymo reformavimas yra terminas, kurį aš nusirašiau nuo šiandien minėto nesiki psichoistoriko Liftono. Jeigu kas norės išsamiau pasižiūrėti, tai gali paskaityti straipsnyje. Bet tai yra tam tikro poveikio kūrimo elementų visuma. Ten jisai suminė 8 bruožus. Ir jeigu šitie bruožai elementai yra vykdomi, arba įtariame, kad jie yra vykdomi, tai galima svarstyti, kad tau yra atliekama neetiška tavo minties kontrolė ir tu esi veikiamas. Tai vienas iš bruožų, pavyzdžiui, kas Jones tau nebuvo būdinga aplinkos kontrolė, tai yra sąmoningas, tikslingas uždarimas žmonių į tam tikrą lokaciją, tai gali būti atskiras kažkoks miestelis, gyvenimas kažkokiuose patalpose, vos ne arenose, nesvarbu kur, bet irgi tai reikia žiūrėti, nes nu, esu kalbėjęs su vienu tokiu žmogum, tai jisai sako, nu, galbūt čia dabar nesvarbu su kuo, bet iš esmės jisai sako, kad ir kiekvieną vienuolyną galima tada pakišti po tokiu išsireiškimu. Tai čia irgi labai yra svarbu išaiškinti, kodėl yra vykdoma aplinkos kontrolė. Kiti bruožai tokie reiškesni yra mistinė manipuliacija. Jinai pasireiškia, pavyzdžiui, mes sužinom kažką apie žmogų ir paskui panaudojam šitą informaciją sufeikindami, suklastodami, kad mes liktai jo mintis perskaitėm. Tokia antgamtinė pranašystė arba kažkoks surežisavimas, ką Jones tau nevykdė, Jonesas kaip feikino savo gydimus, surežisavimas ir pertikimas kaip dieviškos valios išraiška. Dažniausiai tai pasireiškia, pavyzdžiui, tiesiog šnipinėjimu arba pasitelkiant į tai, kad pasitelkiant žmonių atvirumą arba jų norą pasisakyti apie savo negarius darbus. Čia vengiu žodžio išpažintis, nes jinai labai siejama su katalikybė, bet nu, galima sakyti tą plačiąją prasme išpažintis, tiesiog savo visų blogų, ką tu laikai blogais dalykais, išpažinimas kažkam, ir tas išpažinimas priemamas tik tai kaip būdas tą išpažinėję panaudoti savo tikslams. Nu, kaip šantažas iš principo. Jo, Nexium atveju tas šantažas buvo labai aiškus, tai yra buvo šantažuojami žmonės, reikėjo pateikti užstatą, tai yra ir įrašyti video, kur tu pateiki informaciją, kuri tave sužlugdytų. Tai ten buvo pasiektas toks lygis, toks kriminalinis lygis, kad ir žmonės turėjo pasakyti dalykų, kurie net nepadarė. Sarah Edmundson, apie kurią irgi rašiau, apskritai turėjo apšmeišti vyrą, nes neturėjo iš esmės ką pasakyti. Jis neturėjo tokių paslapčių, kurios jau taip ją sukaltų, kas kito Raniero akivaizdoje jau būtų pakankamas tas užstatas, kurį jis galėtų pasitelkti jos valdymui. Nes kitas Ranieras, kaip ir Jimas Jonesas, norėjo valdyti žmonės ir prastuminėti savo schemas. Kiti ten bruožai yra, na, sakykime, sacred science, šventasis mokslas, tai yra mokslo, prestižas, idėjos yra pasitelkiamos argumentų pagrindimui, tai yra neieškoma mokslinės tiesos, o ieškoma savo tik tai būdų, kaip prastumti savo idėjas. Pseudomokslinės ar bet kokias kitas. Remiantis sakyt, kad čia mokslas... Taip, tu esi moksliškas ir toks vat. Liftonas, tai ten irgi tokią įdomią citatą esu ištraukęs iš jo paaiškinimo apie sacred science, kad guru iš esmės tampa ne tik dvasingų, ne tik tai visą žinančių, bet tampa ir moksliškų. Ir jeigu tu abejoji jo tiesa, tu esi ne tik netinkamas, bet ir nemoksliškas. Tai, kad tu prieštarauji esminėms mokslo tiesoms. Ten ir doktrina virš asmens, tai yra, vėlgi, gali būti raudona vėliavėlė, jeigu tu matai, kad tavo unikalumas yra pažeidžiamas. Na, čia irgi labai diskusinis klausimas, ką reiškia unikalumas, bet, na, sakykime,
sakykime taip, kad jeigu tu jauti, kad tu negali mąstyti savo galvą, tu negali turėti praeities, negali turėti praeities, turi būti sunaikinta tavo praeitis, tavo polikiai, tavo požiūris, visas iš esmės, totaliai, ane, jeigu kaip miestas sugriaunamas ir pastatomas naujas kulto miestas žmoguje, tai irgi yra labai aiškus mąstymo reformavimo požymis. Tai yra, mąstymo reformavimas vyksta, kada sugriaunamas asmuo ir pastatomas naujas kultinis žmogus, ne, arba kultinis miestas, tokią metaforą panaudoti. Tai tas sąrašas ten jisai į 8 punktų, aš taip dabar neturiu to proto aštrumo, kurį turi galbūt talentingesni žmonės, taip sukalti visus. Arba taip, pavyzdžiui, aš esu išsirašęs čia, bet, bet gal nebūtina, per visus jos eiti, tu bent jau 4 iš jų įvardinai ir praplėtei, bet iš principo, iš to, ką aš girdžiu, bet jau aš taip kaip suprantu, ne, kad tas mąstymo reformavimas yra susijęs su tam tikra manipulacija ir kontrolė ir tokių, kaip sakyt, priverstinių paveikimų, o ne su argumentais, sakykime, ir pristatymu kažko, ar ne, kad ir bandant įtikinti, nes, sakau, mes visi tą bandom daryti, bet paliekant žmogui laisvę apsispręsti. Ir kai jau laisvės apsispręsti praktiškai nelieka, tu išeina taip, kad tave tosi reformuojamas tarsi iš išorės, kaip ir tu mastai galvoji lyg tai tu mastai, bet iš tikrųjų tai viskas yra sutvarkyta taip, kad tu nelabai gali bemastyti ir perreflektuoti šitų dalykų ir kad tiek aplinkas, tas kontroliavimas, tiek parodymas, kad jeigu tu taip negalvoji, tada tu esi nemoksliškas, pavyzdžiui, tu esi prieš mokslą, arba kad, kaip ten minėjai, tada vat, reikia tau galbūt atitikti tam tikrą fizinio atrodymo standartą lygiai taip ir ne kitaip, ir jeigu taip nebus, nu, tu turi yra labai tikslus nurodymai, kaip mano vienas draugas pasakojo, kai buvo vienoj bendruomenės įtrauktas, dabar nesakysiu kokio, ir buvo pasakyta, nu, pavyzdžiui, sakė, kodėl yra, kaip sakyt, paprasčiau, mano čia tokia yra hipotezė, kai kuriuose, pavyzdžiui, tuose religiniuose, nebūtinai religiniuose judėjimuose, negu krikščionybėj, ne, nes krikščionybėj tau nėra nurodyta A, B, C, ta prasme, ką tu turi daryti kiekvieną sekundę savo laiko, tau yra bendras principas, pagrindinis įstatymas, kad mylėk, klausyk, Izraelį viešpats yra tavo dievas ir viešpats yra tik vienas. Ir todėl mylėsi viešpatį visą savo sielą, širdimi, visomis jėgomis ir visu kuo. O artimą mylėsi kaip patį save. Ne, iš to viskas išplaukė. Jėzus sako, čia yra tas įstatymas, ant kurio kaba visas įstatymas ir panašiai. Iš principo, čia vat, yra iš ko viskas išplaukė. Ne? Ir tau nieks nesako, kad tu turi apsimauti šiandien tokios spalvos kojinės ar kitokios spalvos kojinės, ta prasme, kiek tu turi lygiai sverti ar dar kažką. Ir tu, kaip sakyt, būdamas perkeistas žmogus Dievo dvasios ir norėdamas mylėti Dievą ir mylėti artimą, tu atitinkamai bandys elgtis. O ten, kur man sakom pasakoja, buvo tokia situacija, kad yra nereikia daug mąstyti. Tiesiog ir tada yra paprašyta, dėl to tau yra pasakyta tiksliai, ką reikia daryti. Turi būti tokio dydžio piniginė. Tokios kortelės turi būti pridėtos prie tokios kortelės, nes taip, pavyzdžiui, pinigai galbūt ateina, gal dar kažkas, nu yra nurodyta viskas, ne, nuo taip, kaip tu turi tiksliai apsirengti, taip, kaip tu turi atrodyti, kaip turi šnekėti, kokia turi būti pas tave piniginė, ar jos neturi būti, viskas tau yra tiksliai nurodyta, ką tu turi daryti kiekvienu atveju ir tau daug mąstyti nereikia. Tai krikščionybė atrodo, kad vat, tas, kai kuriems žmonėms atrodo tas sunkumas, ne, kaip yra suderinti tam tikrus priesakus ir principus, ir žmogaus laisvė, nes žmogus yra sukurtas kaip laisvas Dievo atvaizdas, ar ne, kuris turėtų mylėti Dievą, turėtų mylėti artimą, ir yra tam tikri principai, kuriais turi vadovautis, bet tau nėra pasakyta kiekvieną sekundę, ką tu turi daryti. Tai jeigu tu mylėsi Dievą tinkamai ir mylėsi artimą, tas tavo tinkamas elgesys, jisai turėtų iš to ir plaukti. Ne? Tai ką aš dabar bandau pasakyti, galbūt apie prie to klausimo galbūt ir judėti, ar ne, kad kuo tavo supratimu, tada žiūrėsiu, ar sutiksiu ar ne. Kaip sakai, daug ką galima pakišti po destruktyvaus kulto to skėčių. Tai praktiškai, kuo daugiau domiesi, tuo beveik viską gali pakišti, ne? Ir remintis tam tikrais principais išskirtais. Tai kuo krikščionybė skirtusi, jeigu skirtusi tavo supratimu nuo destruktyvaus kulto, kaip kad Džonso ar dar kieno nors? Krikščionybė? Tiesiog krikščionybė? Tiesiog krikščioniškasis judėjimas. Nu taip, ta prasme, čia, aišku, galima imti konkrečias tada bendruomenę, žiūrėti visą kitą, nagrinėti, bet bendrais principais imat. Nes žmonės, aš kodėl klausiu, dėl to, kad žmonės kai kurie taip sako, ne, kad religija apskritai, krikščionybė konkrečiai yra įrankis manipuliuoti žmonėmis. Jo. Nu, būna sako, kad yra toks apibendrantis pasakymas, kurį esu girdėjęs nesyki, kad krikščionybė yra sekta, taip
yra man pasakę porą kartų. Tai mano akimis čia pirmas dalykas, tai trūksta elementaraus išmanimo, kas yra religija. Aš ne, kad toks medinis pasakymas į tokį klausimą būtų, krikščionybė yra sekta, krikščionybė yra religija. Tiesiog yra skirtumas. Ir tokiam žmogui, ko gero, trūktų žinių apskritai apie tai, kad apie krikščionybės istoriją ir apie tai, kad yra atskiros bažnyčios, protestantai, katalikai, stačiatikiai ir taip toliau. Kad nėra bendras vaizdas, iš esmės, yra sektantiškas. Tai yra siauras ir vienpusiškas vaizdas. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, žmonės turi tokį, man atrodo, asocijuoja sektą, tiesiog asocijuoja su religija. Mhm. Tai yra, jie negrindžia, ką jie laiko sektą, bet jiems kyla asociacijų. Mhm. Dabar tu sakai, jeigu aš tiksliai atsimenu, kad žmonės laiko krikščionybę destruktyviu kultu. Tai nelabai laiko, nes jie, man atrodo, nelabai žino tokio išsireiškimo destruktyvus kultas. Čia yra pakankamai akademiškas terminas, dažniausiai kalba sektą. Aha, aš tai sakiau, kad kokias savoką pavartau, tai yra įrankis manipuliuoti. Įrankis manipuliuoti, Kas dabar faktas, žmonės... kad gali būti krikščionybė įrankis manipuliuoti, ir Jonestown atvejus parodo, kad ištraukos iš Biblijos gali būti pasitelkimus manipuliaciniais tikslais. Dabar, iš tikrųjų, bet čia, vėlgi, čia reikėtų galbūt prisipažinti ir atsiprašyti, kad esu, kaip ir tikintis krikščionis. Už ką atsiprašinėjate čia dabar? Žinau, kad, aišku, tas yra... esu, kaip pagalvojau, pasimetęs katalikas dabar. Tai iš tikrųjų čia esminis klausimas kyla ir aš prisimenu Liuiso trilemą. Kas yra Jėzus? Ir esmingas klausimas yra, ar jis yra įsikūnijęs Dievas, ar jis nėra. Ir jeigu jis nėra, tai iš tikrųjų galima pripaišyti ir pamatyti jo praeityje kažką panašaus į destruktyvaus lyderio bruožus. Kitaip tariant, jeigu jis nėra Dievas, tai, ką Jėzus sakė apie save ir kaip jis kvietė žmonės gyventi, tai tada jau galėtų, tokilti raudoną vėliavėlę. Taip. Kaip Liuisas sako, kad taip galėtų kalbėti tik tai arba pamišelis, arba melagis, jeigu jis nėra Dievas. Taip. Arba, jeigu jis yra Dievas, tada jis turi teisę taip kviesti gyventi. Tai vat kažką panašaus į pamišelis galėtume šiuolaikiniais terminais kalbėti apie kažką, kažkokią psichinę diagnozę, kurią svarstoma turi šiuolaikiniai destruktyvus lyderiai, kurie irgi teigia, atsiprašau, kad žmonės, kad jie teigia, kad jie yra dievai, ar dievybės, ar panašiai. Tai ką aš dabar to noriu pasakyti? Pirmas dalykas. Tavo darbas įrodyt, kad Dievas prisikėlė, kad Jėzus prisikėlė, bet antras dalykas, man atrodo, yra natūralu, kad žmonės tai pamasto, nes iš tikrųjų įtikėti, suprasti Jėzaus asmenį per įsikūnimą yra labai sunku. Ir natūraliai, prisiskaitant apie Jėzaus gyvenimą, apie tai, koks jis buvo ir koks jis nebuvo, gali paišytis toks įspūdis, kad tai yra kažkas, kažkas anomalaus. Ypatingai, kai yra tokie 20 amžiuje įvyksta tokie dalykai kaip Jonestownas, kuris gydė žmonės malda. Aš taip spėčiau, nežinau, bet spėčiau, kad jis tai nusižiūrėjo iš evangelijų, kad Jėzus gydė maldą. Bet kas įvyksta, kad kodėl žmonių sąmonėje keičiasi požiūris į krikščionybę? Dėl to, kad ateina mokytojai, kurie korumpuoja žinutę, tai čia gal messengeris korumpuoja message, ir tada žmonės užmeta tai, ką jie sužinoja iš sektų, link visos krikščionybės. Aš tai noriu pasakyti, dažniausiai, kai žmonės kalba apie krikščionybę, jie kalba apie savo patirtį arba savo kažkokią žinias iš to, kas vyko aplinko juos. Dažniausiai nėra kalbama apie patį Jėzų kaip asmenį, kas yra krikščionybės centras. Ir jeigu pradedama kalbėti apie Jėzų kaip asmenį, tai retas, kuris jau pasako, kad jisai buvo kažkoks netinkamas, negeras, dažniausiai sako, jis buvo geras moralės mokytojas. Tada Liuisas ir sako, neužtenka taip. Jeigu Jėzus nebuvo dievas, tai tada jis arba pamišėlis, arba melagis yra. Iš esmės, jeigu Jėzus nebuvo dievas, tai ką mes čia darome? Jeigu taip jau paprastai imant, tai nei aš, nei tu apskritai nebūtume susipažinę, nei mes ir tu nebūtume kažkokiame tiksle.
Ir čia vėlgi aš ko gero neatsakau iš tavo klausimą, bet iš jo daugiau išsisukinėjau ir vaikštau aplinkui. Bet iš esmės, jeigu, na, čia yra ta labai rimta diskusija akademiniam pasaulyje, ar kaip tu turi, ar tu gali pateikti savo krikščionišką tapatybę ir atlikti mokslinius tyrimus, ne? Gali daug kas sakyti, kad aš dabar esu angažuotas ir mano straipsniai bus šališki vien dėl to. Bet ką aš noriu pasakyti, kodėl aš noriu humanizuoti aukas? Tai tik iš krikščioniškos perspektyvos. Ką tu turi omeny? Aš turiu omeny, kad krikščioniška perspektyva sukuria tam tikrą moralinį kompasą. Ir tyrinėdamas destruktyvus kultus, bet kokias kontroversiškas grupes, tu susiduri su tuo, kad tu turi vertinti tai, kas vyksta. Pavyzdžiui. Ir remiantis kažkokiais kriterijais. Pavyzdžiui, labai konkretus pavyzdys. Nexium atvejs. Dalis moterų, tam buvo tokia slapta grupė DOS, buvo randuojamos dubens srityje. Du vertinimai. Pirmas. Nu ir kas? Nu, taip pati norėjo. Tai nusipelnė. Nu, durnėlė, pavyzdžiui. Antras. Ne, nesuprato, ką daro. Tokiu būdu yra pažeidžiamas asmens orumas ir jo laisva valia. Kitas pavyzdys, buvęs vienos organizacijos narys, buvęs, ateina į savo buvusią organizaciją ir jį tiesiog ignoruoja. Nudelbė akis, tiesiog fiziškai ignoruoja. Artimi draugai, buvę artimi draugai, tu gali sakyti, nu ir kas, nu, tai jis to nusipelno. Ta prasme, nu, tai kodėl jie turi bendrauti su žmogum, kuris yra šetono teritorijai? Kitas vertinimas, nu, tai yra nelabai bendra žmogiška, ta prasme, kur empatija, kur žmogiškumas, kur atpažinimas jo kaip vertingo dievo vaiko. Ne? Tai vat, todėl aš manau, kad čia reikia atrasti tą balansą, kaip pateikti savo, kaip tam tikrą prasme ir suvaldyti savo religinę tapatybę, kad tu netaptum angažuotas, vienus peikia, kitus ne, dėl to, kad vieni išpažįsta trejybę, kiti neišpažįsta trejybės, vieni rytuose, rytų filosofijai, kiti Jėzų įlinkę. Kaip va tą suvaldyti, bet neatsisakyti savo moralinio kompaso, nes jisai iš esmės jisai yra būtinas ir išlieka. Nu, kitaip tariant, šiaip nėra nei vieno žmogaus neturinčio pasaulėžiūros ir esančio visiškai objektyvių. Neegzistuoja toks žmogus. Ne, kad, ar tai reiškia, kaip ir papaskaitas esu diskutavę, kad pavyzdžiui, apie krikščionybę gali kalbėti tik nekrikščionis. Pavyzdžiui, tik ateistas arba hinduistas gali pasakyti tiesą apie krikščionybę, o krikščionis jau automatiškai nebegali. Tai jeigu taip yra, tai reiškia, ateistas apie ateizmą nieko negali sakyti. Tada aš galiu kaip krikščionis kalbėti apie ateistą ir apie ateizmą ir pasakyti, kas ateizmas tiksliai yra, nes jis yra angažuotas. Jam dievo nėra. Arba, nu, pavyzdžiui, jeigu imkim kažkokią tada konkrečią pasaulėžiūrą, kaip naturalizmą arba materializmą, kad egzistuoja tik tais fiziniai dalykai, materialus pasaulis ir daugiau nieko. Tai reiškia, tas, kuris yra materialistas, jis nieko negali pasakyti. Aš tai galiu pasakyti apie jį. Jo. Ir čia žinom, kad yra nesąmonė, ne? Bet žmonės vis tiek laiko, krikščionis, pavyzdžiui, ne? Tada automatiškai laiko visiškai neobjektyviais ir tada jau negalinčiais nieko pasakyti. Kas yra absoliučiai nesąmonė, kad, aišku, taip gali būti, kad norėdami kažką pristatyti, patraukti, kaip sakyt, arba iškapstyti argumentą, mes galim tai padaryti dėl netinkamų priežasčių ir grinai tik dėl to, kad norim pateisinti vieną ar kitą kažkokį dalyką. Ne? To bandai išvengti, kaip Michael Kauno tai vadina, tai yra horizontai. Mes turim tam tikrus horizontus, kuriuose mes gyvename, ir arba pasaulėžiūras, bendrasis terminas, ne, nuo kurių mes išsivaduoti negalim visiškai, bet mes galim jas kažkiek apvaldyti, ne, kad galėtum iš tikrųjų pabandyti įvertinti už prieš. Bet absoliučiai tapti tuščiais lapais mums yra neįmanoma, kaip kad bando žmonės pasakyti, ir neegzistuoja toks visiškai objektyvus stebėtojas. Net ir mokslininkas, sakykim, esantis universitete, fizikas, dar kažkas, jisai turi savo moralinį kompasą, jisai turi tam tikrą pasaulėžiūrą, kurią jisai vertina dalykus. Irgi jis nėra visiškai, kaip bandoma pasakyti, bet kaip sakai, vos ne šventasis mokslas gaunasi, kad mokslininkas, pavyzdžiui, jisai neturi jokios pasaulėžiūros, jisai tiesiog seka mokslininių metodų ir pristato visiškai neatskiestas mums išvadas. Taip. Nėra, tai žmogus. Na ir koks būdas išsilaisvinti iš to? Aš tiksliai nežinau, kaip. Čia tiesiog gali kalbėti apie tai, kad bandyti, taip, apvaldyti, bet kitas dalykas, tu negali atsisakyti visiškai pasaulėžiūros. Ar ne? Tu turi, pavyzdžiui, tu turi galvoti, kad mano mąstymo procesas mane gali privesti prie kažkokios tiesos. Jeigu tu atsisakai tokios išvados, ne, prielaidos, tai yra ne išvados.
Tai tada tu net mąstyti negali. Tai jau tu automatiškai turi priimti tam tikrą prielaidą, kuri negali būti įrodyta iškart, kad tavo mąstymo procesas veda prie kažkokios tiesos. Čia yra galima pacituoti Alvino Plantingos argumentą, evoliucinis argumentas prieš naturalizmą. Supaprastintai pasakysiu, kad jeigu jo, mūsų smegenis... Jo, pasakyk, nes aš filosofijai nesigaudau. Nu, čia buvo tarp mūsų irgi... Atsiprašau už neakademinį žodį. Ir, bet čia galima pas tave sakyti neakademinius žodžius? Aš manau, kad galima. Ta prasme. Ir dabar to pat pabandysiu jų pasakyti. Jis sako taip, kad jeigu mūsų smegenis yra tik tai aklo atsitiktinumo rezultatas, tai yra nu, vystymosi grinai evoliucinio vyksmo kaip aklo atsitiktinumo, ir atranka buvo vykdoma nebūtinai tiesai atrinkti, bet išgyvenimui. Tai pavyzdžiui, mes galim galvoti, kad krūmuose, kai kažkas sušnara, yra tigras, ne mūsų protėviai taip galvoja, dėl to pabėgo, nors ten, sakykime, jo nebuvo. Tai arba kažkas, pavyzdžiui, ten nu, tiesiog mistinį kažkokį dalyką gali prisigalvoti. Jiems svarbiausia yra, kad tai padėjo išgyventi, nesvarbu, tame krūme buvo ar nebuvo kažkas, ar ne? Mhm. Bet jeigu, pavyzdžiui, 10 atvejų bus ir bėgs tas žmogus išgirdęs kažkokį šnaresį krūmuose, ar ne? Tai jam išgelbės gyvybę, nors prieš tai jisai pabėgo 9 kartus dėl neteisingumo įsitikinimo. Mhm. Bet jis tiesiog, jam toksai, tas mechanizmas evoliucinis jam įdėgė tai, kad jisai turi save kažkaip apsaugoti. Bet tai nebūtinai buvo paremta tiesa, o savisauga kažkokia. Kad tas mechanizmas, iš principo, ką Alvinas Plantingas sako, jisai atrenka ne tai, kas mums tiesa būtinai bylotų galiausiai, kaip iš tikrųjų yra, o tas, kas mums padidintų išgyvenamumą. Ir kas mums padidina išgyvenamumą, nebūtinai visą laiką yra susijęs su tiesa. Tu gali turėti klaidingą įsitikinimą, kuris mums padės išgyventi. Ir sako, jeigu taip yra, tai tada galiausiai, kodėl mes turėtume pasitikėti savo smegenimis, jeigu naturalizmas yra tiesa, dėl to, kad mūsų smegenis nėra tokios, kurios susiformavo atrinkti nu, visą laiką prieiti prie tiesos, o jos turi mums tarnauti išgyvenimui. Tai tas žmogus, kuris nori sakyti, kad mūsų mąstymo procesas veda link kažkokios tiesos, jis jau tada turi ne kažkokio argumentų remtis, o tiesiog vat, priimti vat, nu, prielaidą tokią, kad tiesiog man tai patrodo, ar ne, kad aš kai mąstau, aš bandau atsekti kažkokią tiesą. Tai ką aš tada bandau dabar pasakyti, kad tiesiog yra tokių nepatikrintų prielaidų, kuriomis mes, pavyzdžiui, nu, turime remtis automatiškai, jeigu mes iš viską nors norim daryti. Arba, pavyzdžiui, kad visata gali būti suprasta. Ne? Nebūtinai kiekvienas yra apmąstys filosofiškai, kodėl taip yra, ne kad, pavyzdžiui, nu, krikščionis gali sakyti, visata gali būti suprasta dėl to, kad jinai yra dievo kūrinys, jinai yra sukurta racionalaus kūrėjo. Ir mes, kaip racionalios būtybės sukurtos pagal Dievo atvaizdą, gebam skaityti tą jo kūrinį, tą jo kalbą, tokią ir kažką suprasti tiek apie pasaulį, tiek apie Dievą, tiek apie save. Ne, mes nugalėtum tokį mąstymo procesą išskirti. O jeigu taip nemastai, tai tada tu turi tiesiog vat, priimti, vat, kad gerai, mes kai darom mokslą, užsiimam gamto mokslinių metodų, mes darom prielaidą, kad visata gali būti suprasta. Tai yra, kad aplinkinis pasaulis aplink mus gali būti tiesiog suprastas kažkaip. Ir ta prielaida nebūtinai yra patikrinama. Tai ką aš dabar bandau pasakyti? Ar nėra patikrinta, kad nėra įmanoma visiškai atsiriboti nuo kažkokių prielaidų ar ne, ir nuo kažkokios pasaulėžiūros. Ir ne visą laiką reikia viską absoliučiai išvalyti, bet reikia, čia atsakant tavo klausimą, kaip tą reikėtų padaryti, ar ne, kad tiesiog apvaldyti kažkaip, kad tu neieškotum vien tų dalykų, kurie paremtų tai, ką tu jau iš anksto mastai. Kad tu neieškotum vien to, bet kad turėtum pakankamai atvirą žvilgsnį, bet ne tokį atvirą, kaip kažkas sako, kad nu, nebūk tokio atviro proto, kad ta prasme smegenys iškristau. Tu turi vis tiek turėti, nu, turėti kažkokį solidų pagrindą, bet būti pakankamai atviras, kad galėtum vertinti už ir prieš. Ne? Ir kaip tai atrodo jau realybė, tai čia yra labai sunku pasakyti. Čia nėra, man atrodo, vienos formulės. Ne, nėra vienos formulės, bet aš ką matau, tai kad yra nukrypstama į kelis kraštutinumus ir ypatingai šios temos atžvilgiu santykė su sektantiškumu arba destruktyviais kultais. Tai arba viskas priemama išskėstom rankom ir visa egzotika, kitoniškumas, arba visko, kas nauja arba kitaip, yra bijoma. Tai man atrodo, kad irgi šita tema yra svarbi dėl to, kad mums reikia atkreipti dėmesį į tai, kad mums reikia konstruktyvaus santykio su kitoniškumu. Tai yra bet kokia, ar tai religinė ar nereliginė grupė, jinai bus kitoniška tavo akise, jeigu tu jie nesi įsitraukęs. Ir tas santykis, vertinimas, jisai visą laiką bus kažkiek angažuotas, bet tu privalai mano akimis suprasti, kad
tavo vertinimas yra angažuotas, tai savo pripažinti, duoti savo laiko, suprasti kitą minčių grupę, išklausyti jos argumentus ir bandyti pasverti. Apsiskaityti, pritaikyti teorinės žinias ir sulieti su praktiniam žiniom. Tai va šitas dalykas, aš manau, kad mes šitą subdialogą pradėjom nuo to, kad tu negali atsiriboti nuo krikščioniškos tapatybės, jeigu aš teisingai atsimenu. Nuo bet kokios tapatybės. Nuo bet kokios tapatybės. Nes visi tai, turi kažkokią pasaulėžiūrę, tu absoliučiai turi, negali atsiriboti. Mano akimis, kas mus išlaisvina, tai gebėjimas žinoti, kokią tu pasaulėžiūrę turi. Ir aš manau, kad didžioji dalis žmonių, gal nenoriu sakyti didžioji dalis, aš neskaičiavau tų žmonių, bet panašu, kad tam reikia savai reflektyvumo. Kodėl DK, destruktyvaus kulto, lyderiai žlunga, nes jie negali sustoti. Tai yra, jie negali pasakyti, čia yra nemoralu. Tai yra, jie negali, kaip mes kalbėjom, reflektuoti to. Ir tai, gali pasireikšti nebūtinai tokios kraštutinėse atvejose kaip Jonestown'o tragedija, tačiau tiesiog, muštynėse, skirybose ir kitose, tokiose daugiau kasdieniškose tragedijose, kurios vyksta šiuolaikiniai vakarų ypatingai visuomeniai, nes apie kitą visuomenę aš neišmanau, čia galima atskirą temą kitą gali pašnekovo pasikviesti apie islamo, ypatingai ne islamo, bet fundamentalistinės organizacijas, kurios vykdo teroro išpolius. Tai čia aš tai taip spėčiau, aš netyrinėjau iš tos ryties, bet ten irgi galima rasti labai panašių bruožų, kaip indoktrinuojami žmonės, kaip jie radikalizuojami ir kaip juose irgi yra ir lyderis, kuris yra autoritetas neginčiamas ir garbinamas. Tai pabaigai pačiai, aš pabandysiu kažkiek sureaguoti, nes tu sakai, aš čia dabar vaikščiau, tai yra apie save kalbėdamas aplinkui tą klausimą, ar kaip šiandien, bet tada yra destruktyvus kultas. Aš galvoju, vieną iš dalykų jau kažkaip įvardinau ir galvoju, tuo galim ir pabaigti, nes jau užtruko ilgiau, negu aš planavau, kad tai yra, sakėjim, laisvė prisijungti ir laisvė išeiti, ar ne, kad Dievas sukūrė žmogų pagal savo atvaizdą, jisai yra apdovanojęs į laisvę, netobalą laisvę, nes tik vienintelis Dievas yra tobalai laisvės, mes esame apriboti ir kūno, ir kur esam gimę, panašiai ir amžiaus, ir įvairių kitokių dalykų, savo mąstymo, galbūt gebėjimų. Bet Jėzus kviečia visus, jisai kviečia visus ateiti, kas tik tai nori, ir duoda pasirinkimą žmogui nepriimti Dievo kvietimo, jeigu jis nenori. Ir čia iš tikrųjų ta tokia netgi atskirimo nuo Dievo, ta doktrina, kurią mes vadinam pragaru, ne, kuri iš tikrųjų yra tarsi, kaip kai kurie sako krikščioniškai mąstytojai, tai yra žmogaus laisvės gerbimo išraiška. Tai yra, kad Dievas neprimanipuliuoja. Ir dabar, ar žmonės, norėdami, čia jau kalba apie žmonės, ne, pavyzdžiui, norėdami kažkaip kitą įtikinti, ar jie gali padaryti tą bendruomenę, kuri būtų laikoma krikščioniška, ne tokia uždara, kad yra sunku prisijungti ir po to sunku išeiti, ne, kad ten arba neįmanoma, arba kad ten tave atstumė ir panašiai, kad žmonės gali panaudoti tam tikrus dalykus manipuliaciniais tikslais. Ne, bet pats dalykas savaime tai nebūtinai yra blogas. Kaip kad sakė praeitą laidą Robertas Petraitis, sako, aš galiu su peiliu pjaustyti kopūstus, kai aš noriu pasidaryti troškinį, bet galiu su to peiliu į pilvą įdurti. Ta prasme, tas peilis pats savaime priklauso nuo to, kaip jis yra naudojamas. Ne? Tai čia vienas dalykas yra dėl to žmogaus laisvės tokio gerbimo. Kitas dalykas, kai pažiūri į tą patį bendrąjį mokymą, ne, kad Kristaus mokymas yra kviečiantis į nuolatinį savęs atidavimą, atsižadėjimą vardan kito meilės. Ir kad tie lyderiai, kurie turėtų būti, pavyzdžiui, yra krikščionių bendruomenės, vadovas, kas nors, ganytojas, pastorius, kunigas, dar kažkas, jis yra kviečiamas būti kaip tuo, kuris nurodo į Jėzų ir kaip tuo tarnu, kuris patarnauja visiems, ne tas, kuris valdo visus, bet jisai gano taip, kaip Jėzus, jis gano save ir jis ne tik nėra galutinis, bet jisai gano Jėzaus sekdamas pavyzdžių, o Jėzus atidavė save už tuos, kurį jį išniekino. Ne, tai čia yra tarsi atvirkščias modelis, kai yra tas ganimas vyksta, ne, ir vadovavimas vyksta per savęs paaukojimą žmonėms skirtingai, negu kad narcisiškumą, kad man ir aš noriu visus sukontroliuoti, tai yra per pasiaukojimą tiem žmonėm, kuriuos tu turėtum vesti kažkaip ne į priekį. Ir Jėzus duoda tą pavyzdį. Ir paskutinį, čia daug būtų galima sakyti, ne tokių dalykų. Taip, bet čia dar paminėt galima, kad sektantiškumas čia atkreipia į tai dėmesį
dabar kunigas Arūnas Peškaitis. Jis yra parašęs knygą Šiuolaikinis religingumas, nors jis ten sako, kad jinai jau gan pasenusi, kiek aš klausiau. Bet jis atkreipė dėmesį ir kad krikščionybė ir sektantiškumas, kaip aš suprantu, ką jis rašė, yra lyg tam tikri priešingi poliai. Mhm. Kad kuo bendruomenė yra labiau krikščioniška, tuo ji mažiau sektantiška. Mhm. Ir na, dar aš tai paminėčiau, kad kas labai aiškiai yra akcentuojama Jėzaus, tai yra veidmainystės klausimas. Mhm. Šiandien mes apie veidmainystę nekalbam, nes labai daug veidmainiaujam. Yra veidmainystė, mano akimis, tapusi beveik tokia pati paplitusi kaip pats internetas. Mhm. Bet čia, kodėl aš tai sakau? Dėl to, kad sektantiškumo viena iš tokių apvalkalų, psichologinių apvalkalų, yra tai, kad tu širdį jauti vieną, mastai vieną, o tavo veiksmas yra kitas. Mhm. Tai yra širdį galbūt jauti, kad esi pats Dievas, bet tarnauji žodžiais Jėzui. Mhm. Arba, na, kokiam Ošo. Mhm. Arba dar kažkam. Tai, nu, tai, bet čia tik tai pridėjau prie tavęs, ką, nors aš iš dalies sutinku su to skirtumu, kurį tu dabar paminėjai. Bet kad krikščioniškas bendruomenės gali tapti, kai kuriuose, labai. Ne, pavyzdžiui, kad ne tik krikščioniškas, bet ir krikščioniškas, ne, kad gali tapti tokios destruktyviais kultais, jeigu įgyvendina tam tikrus, sakykime, elementus ir turi tam tikrus žmonės, galbūt, kurie pasižymi tam tikromis savybėmis, ne, kad jos gali potencialiai nueiti kažkur, tai čia yra faktas, kad, prasme, kur yra žmogus, ten visur gali būti visaip, ar ne? Bet paskutinis dalykas, aš galvoju apie tą pirmąją, ne, pirminę krikščionių bažnyčią, nes dažnai žmonės, kai sako krikščionybė, tai įsivaizduoja bažnyčios situaciją dabar, pavyzdžiui, nors irgi dar, sakykime, tą, kaip Jokubaitis Alvydas sako, kad dar čia yra toks mitas paplitęs, kad krikščionių bažnyčia, konkrečiai katalikų bažnyčia, Lietuvoje turi labai daug galios, kad mes esam dar labai krikščioniška valstybė. Toli gražu taip nėra, mes esam liberali valstybė. Ir žinai, bet žmonės vis dar gyvena va tuo metu tokiu. Tai vat, ir ne tik, kad pripašydami, kad dabar Lietuvoje krikščionybė turi labai daug galios. Jie galvoja iš kart numeta, kad krikščionybė visada tokia buvo. Jinai buvo įsteigta kaip manipuliacinis kultas. Mm. Ir kai pažiūri į tai, kaip viskas prasidėjo, ne nuo Jėzaus. Miršta lyderis viso judėjimo, po 3 dienų žmonės skelbė, tie, kurie vaikščiojo su jo kelis metus, jį pažinojo artimai, visi pasimetė, išsigandė, pradeda skelbti jo prisikėlimą, neturėdami jokios iš to naudos, negaudami nei pinigų, nei garbės kažkokios, ne, Romos imperijos valdomam judėjos krašte, nu tai yra, ten, kaip vadinama, Izraelis, Palestina, ne, kad tose žemėse, neturėdami, ta prasme, jie praktiškai eina priešingai, ką turėtų daryti kultas, ta prasme, arba sekta. Ne, jie elgiasi priešingai, atsisakydami visų savo prestižo, statydami save į pavojų ir tarnaudami žmonėms, ir kaip Enti Raitė išsiskiria, kad kurdami tą tokią, nu, rodydami, kaip visuomenė turėtų atrodyti. Gerbiamos ten moteris, ne, ir vaikai neaukojami, kaip aplinkui paplitę pagoniškose kraštuose, pasiaukojama meilė dėl kitų, kad ir su pilna problemų, kaip mes skaitom irgi laiškuose, pilna krikščionių bendruomenė yra ankstyvoji problemų, taip pat kaip ir dabar su mumis, bet, kad, ką aš dabar bandau pasakyti, kad ta pati pradžia nieko panašaus į kažkokią manipuliaciją, ar ne, kur yra siekiama galios, o nu, atvirkščiai, krikščionybė. Nepanašu, kad buvo ir naudos tiem žmonėm. Tai va būtent, kad nei sekso kažkokio, žinai, ypatingai, nesako. Ypatingas. Nu, tarpsime, ypatingo, tai reiškia, vienas vyras ir viena moteris, santokoje tik. Paulius sako, kad jeigu kaip įtikėjo, tai netokia ir pasilikit. Jeigu esi apsiženijęs, kaip liaudiškai tariant, neieškok skirybų, bet jeigu nesi apsiženijęs, manau, kad Paulius sako, geriau tada likti tokiam kaip man, tada galėsi pasitarnauti geriau viešpačiui, nereikės rūpintis kūno reikalais. Jėzus pats, judėjimo vadovas, lyderis, neturės žmonos, ne, gyvenęs celibatinį gyvenimą, kažkokį neieškojęs, buvęs neturtingas, irgi finansiškai kalbant, ne, dirbęs prieš tai šokį darbą, po to išlaikomas iš paramos, nes sako, kad lapės turi urvus, paukščiai turi lizdus, o žmogus sūnus neturi kur galvos padėti, jisai apie save kalba, ne, kad, nu, iš tikrųjų, atrodytų, nu, dėl ko čia reikėtų tiems, kokia nauda tiems lyderiams, patiems vadovams, tai ir Jėzui, ir apaštalam. Nu, labai menkai. Kažkokios naudos, vadinkim, materialinės, seksualinės, politinės. Šitas iš tikrųjų dalykas, šitas aspektas gali išmušti saugiklius, jeigu tyrinėjai krikščionybę, tai kad nerandu. Aš, pavyzdžiui, norėjau, žinai, vis tiek demaskuoti krikščionybę, kad nereikėtų man būti krikščioniu. Nu, ir aš, kaip minėjau, esu pasimetęs katalikas. Pasimetęs dėl ko? Nu, tai čia atskiros laikos. Atskiai, gerai. Bet užbaigti tą mintį, tada ir mes pabaigėm. Mes jau 15 minučių dar viršaus paėmėm, negu kad žadėjom. Tik tiek, kad
iš tikrųjų, nu, jeigu kas nors įrodytų, kokia aiški nauda ankstyviesim krikščionim buvo sekti Jėzum, tai tada būtų labai rimtas argumentas prieš krikščionybę, bet aš tai irgi nesu radęs, žinai. Tai va čia įdomus, jeigu kas nori paneigti krikščionybę, tai jis... Galima nepaneigti, tai jis pasakyti, kad nauda egzistuoja. Rašinį jisai pakomentas. Na, bet nauda, nu kokia yra nauda? Kad iš tikrųjų Jėzus mokė, kaip būti tikrų žmogumi, čia ir yra tikras gyvenimas. Taip ir yra tikrai gyventi. Ne tai, kaip pasaulis supranta, kaip Jėzus sako, prieš pastato, kad vat, ten seksas, tik tai pinigai, valdžia, visa kita, bet iš tikrųjų tikroji valdžia ateina per pasitarnavimą kitam ir per meilę. Per meilę Dievui ir artimui, kurie yra persipinę tie dalykai, nes jeigu tu, jeigu nemyli brolio, kaip Jėzus sako, kaip tu gali sakyti, kad tu myli Dievą, nes Dievas myli kiekvieną, kurį yra sukūręs, jis yra sukūręs visą. Ne, tai nauda yra tokia, kad amžinas gyvenimas ir pažinimas Dievo veidas į veidą yra ta didžiausia nauda, tai sako, čia yra ta tikroji nauda, o koks būtų tikslas, jeigu aš laimėčiau visą pasaulį, bet praščiau amžiną gyvenimą, nepražudyčiau savo sielą, taip yra rašoma. Irgi šventajame rašte, bet čia jau prasideda, kaip sakai, kita diskusija, šiek tiek kita linija, galbūt, bet ačiū tau, Emilija, kad atėjai. Ačiū tau. Kad pasikalbėjom apie šitos dalykus. Emilio straipsniai, nuorodos į jo straipsnius būtų pridėtos prie vaizdo įrašo. Galėsite pasinagrinėti, paskaitinėti. Jeigu ką, galbūt ir parašyti Emilijui kokį nors laišką. Jo, galite parašyti laišką. Jeigu esate kokie nors religiniai bendruomenį. Ir padiskutuoti. Ne, šiaip iš tikrųjų galit parašyti, aš negaliu, mes turim dar porą minučių, ne? Mes senai nebeturim. 20 minučių nebeturim kaip laiko. Paskutinė tada mintis. Ne. Galit parašyti, bet vėlgi čia reikia pasakyti, kad aš nesu kažkoks šitos temos ekspertas, joks aš guru, aš galėčiau tik tai vat pasakyti savo manimu, kokią literatūrą paskaityti, kokie autoriai mano akimis yra įdomus, kalbantis apie šitos dalykus. Čia aš ką turėjau tiesiog aminti, aš tikrai, žinai, ne užsienė, tai Jungtinės valstijos yra vykdomos ten ir samdo žmonės, kad ištrauktų iš kultų, sektų visokių ten ir tada žmonės už to išdirba pinigus. Tai aš to nedarau, bet jeigu kas nors norit man parašyti, pakalbėti, tai būtų įdomu. Tai čia aš daugiau turėjau omeny, kad tiesiog jeigu kažką interesuoja irgi šitokias panašius temos, tai tiesiog, kad galėtum galbūt nurodyti, pasidalinti išvalgom šūkiam ir nurodyti literatūrą, galbūt kaip ką tik ir pasakėjai. Gerai, ačiū visiems, dar kartą renkamės daiktus, jau pietų laikas, reikia valgyti. Iki.